Blogai buvo. Tai va, šiandien mūsų tema bus suderinamumas. Labai įdomi tema, nes apie ją tiek daug mitologijos yra ir tuose pačiuose veduose daug labai informacijos. Atleiskit, jeigu aš ją iš tokios kažkokios vyriškos pusės vietomis pristatysiu, kaip sakant, rėšiu tiesą į akis momentais, gal tai visai nepatiks jums. Tai va. Tai ačiū Jums, kad esat. Ir tada važiuosim. Važiuosim. Ar visi matot skaidrę? Matysit skaidrės? Aš tokios nedidelės, bet šiandien mūsų tema suderinamumas. O, užmiršau paleisti. Tai va, šiandien mūsų tema suderinamumas. Ir mes pabandysim iš vedinės psichologijos pusės visą šitą įdomią temą analizuoti. Kodėl jinai įdomi, nes aš kadangi nesu astrologas vedinis ir nesu toks tiek daug asmeniškai su žmonėm dirbantis psichologas, pavyzdžiui, kaip Naruševičius ar ten koks Gadeckis ar Targakova. Net Torsunovas labai daug asmeniškai žmonių konsultuoja. Aš konsultuoju, bet taip, nu, kol mano patirtis maža, tai tik kai jaučiu, kad galiu padėti ar kai labai prašo ir kitaip sakant, nesu šitoj srity daug patirties sukaupė žmogus ir man buvo labai įdomu klausyti, vat kai ruošiau šitą paskaitą, klausiau ne vieną lekciją apie suderinamumą, tiek Torsunovo, tiek jo kolegų paklausiau. Ir jie visur, vat iš pradžių nesupratau, kodėl jie visi tą akcentuoja, kad šiuolaikiniai daugelis žmonių suderinamumų pateisina savo kažkokias nesuderinamumų pateisina kažkokias savo blogas savybės arba kažką šeimoje. Nu, pavyzdžiui, susikūrė nauja pora, iš pradžių viskas kaip ir gerai, paskui atsirado kažkokios problemos. Čia standartinis paveiksliukas. Ir dabar pasirodo labai bent jau madinga, ypač Rusijoje, viskas suversti nesuderinamumui. Ir man labai patiko, kaip visą tai gražiai paaiškino daktaras Torsunovas ir kiti, kad nu, dažniausiai tai yra absoliuti nesąmonė. Suderinamumas šiandien prie ko. Ir mes va šiandien bandysim visą tai analizuoti. Čia va pirmas paveiksliukas. Du pora, reiškiasi. Katytė ir šuniukas. Va. Ir jeigu jie kada pradeda pyktis, tai standartiškai mes negalim to dažnai suversti suderinamumui. Tuoj pažiūrėsim procentus. Pažiūrėsim procentus. Ir aš iškart peršoku į antrą eilutę. 3% nesuderinamumo yra normalu. Kitaip sakant, iš 100 žmonių 3 žmonės gali būti su jumis nesuderinami. Nu, ten daryk jau ką nori, iš tikrųjų jūs nesuderinami ir jums bus labai sunku kartu. Ir koks tas tikras nesuderinamumas? Kai jūs tiesiog pamatot žmogų, jūs pykina. Pykina, jums bloga, dar net nepriartėjo, dar nieko jums nepasakė, jums jau bloga, jau lomkės. Net jeigu jo nepažįsta, tai tikras nesuderinamumas. Iš tikrųjų yra gan retas. Gan retas. Ir 3% yra normalu. 3% yra normalu. Kitaip sakant, 3% skyrybų yra normalu bet kurioj visuomeniai. Plius minus 3%. Kai aš ruošdamas paskaitai medžiagą klausiau Rūzovo, čia garsus rytų psichologas, paskaitos vedinis, tai jis labai gražiai akcentavo, kad jeigu patyrinėjai tautas, kurios dar nesenai laikėsi, paimi statistiką, arba vis dar kažkiek prisilaiko senovės tradicijų ir vedinės kultūros, bent šiek tiek, ten skirybų procentas plus minus toks ir yra. Kai kurios Indijos valstijos jis po šiai dienai ten procento neviršyje. Žodžiu, 3% yra normalu nesuderinamumo visuomeniai. Visa kita tai jau yra mūsų charakteris ir būdo bruožas arba savybės, su kuriom turim dirbti. Kaip sakant, problemos jau mumise nesuderinamume. Tai nėra, kad tai kažkaip prigimta, įgimta. Mes tiesiog tingim kažką keisti savy, nenorim dirbti savy, nenorim keistis, nenorim augti, nenorim priimti kito žmogaus tokio, koks jis yra, nes tai sunku lengviau kitą apkaltinti, negu pačiam pasikeisti. Tai va, ir čia toliau esu sukonspektavęs, kad yra maždaug pateikimi tokie procentai, kad
Suderinamumas nulėmė 20-15% šeimos sėkmės ir laimės. Kitaip sakant, kai žmonės galvoja, oi, mes vat nesuderinami, mes pamatėm arba nuėjom pas kažkokį ten super duper astrologą ar dar kažkokį psichologą, jis ten mus ištyrė ir pasakė, hebra, jūs nesuderinami, o jūs jau ten gyvenat, 5 vaikai, visa kita, o jūs nesuderinami. Ką jis pasakė, reiškia, nu, kad 10-15% laimės šeimoje jums bus sunku pasiekti. 10-15, nu 20 maksimaliai. Visa kita ne iš to. Ir va, Karuzovas labai akcentuoja, kad dauguma šiuolaikinių porų arba šeimų, jos kažkaip galvoja, kad suderinamumas tai viskas. Jeigu jūs jau ten gražiai suderinami, reiškia ten ir pagal astrologiją ir visus kitus faktorius dera tarpusavį, tai viskas, jūs nugyvensit gražų ir ilgą gyvenimą. Tai garantija tam yra 20-15% plus minus. Visa kita yra priklauso nuo jūsų charakterio, noro keistis, noro išmokti. Ir kas svarbiausia, įgūdžių valdyti savo egoizmą, savo ego. Nes visos pagrindinės problemos kyla iš to, kai mes sugalvojam, kad nu, mums kažkas nepatinka ir kad kaltas dėl to yra kitas. Nu, ten, kažkas ne vietoj, arba kažkaip ne taip pažiūrėjo, ne taip pasakė. Nepriimam to žmogaus čia ir dabar. Jam vat kažkas pasikeitė, ar tai hormoninė pusiausvyrė, ar nuotaika, ar panašiai, ir mes, o, iš kartį įsižeidžiam. Nes aš, kai tave vedžiau, tai galvojau, kad tu visą gyvenimą būsi linksma, graži ir šipsuosiasi iki ausų, kaip mūsų per pirmus pasimatymus. Ne, nu tai faktas, kad čia graži iliuzija, bet ypač moteris, pas ją nuolat viskas keisis, nuolat, ten, ir nekalbant apie plaukų išvaizdą ar dar kažką. Pas ją keisis ten charakteriai, nuotaikos, ten daug kas keisis, jos prigimtis tokia vėjiška moteris. Ir vyras, jeigu puoselėja tą idėją, kad va, jinai visą laiką mane mylės, manim rūpins, tai iliuzija, totali iliuzija. Bus bangos. Ir jeigu nemokėsim tų nukritimų pergyventi, bus problemos. Bus problemos. Tai va, suderinamumas labai įdomi tema ir tik 3% žmonių, plus minus, nu, gali šiek tiek sviruoti, yra totaliai nesuderinami tarpusavį. Vat jiem bus sunku labai šeimoje. Bet netgi tokiem žmonėm, jeigu jūs netyčia ištraukėt loterijos biletą ir pateko tarp 2-3%, nu jūsų pora, pateko tarp tų 3%, tai irgi nieko blogo nereiškia. Nes jeigu jūs dėsit stiprias pastangas ir dirbsit su savim, su savo charakteriu, būdo bruožais, ypač veduose tai sakoma, vat Torsunovas mėgsta irgi akcentuoti, jeigu dvasiškai dirbsit su savim, jungiau, kažkaip dvasiškai tobulėsit, tai tada visa tai, netgi tie 20% nesuderinamų, su laiku nusilps ir dings. Šiau mistinis procentas, nes šiaip paprastiem žmonėm, kurie nedirba dvasiškai su savim, tai nedings. Tai ir va, tas trūkumas, tas 20% liks visam gyvenimui. Bet tie, kurie dirbs su savim, tai po truputį galima sudeginti. Yra įvairios metodikos, kitaip sakant, mažinant savo ten puikybę, ego ir panašiai, vis stengiantis labiau gyventi dėl kitų. Kodėl va, daktaras Torsunovas visada duoda šitą per paskaitas, galėsim ir mes paskaitos gale pakartoti. Aš linkiu visiems laimės. Tai vienas iš paprasčiausių tokių būdų truputį perprogramuoti savo smegenis ir duoti bent keliom minutėm, bent porai minučių idėją į savo smegenis, kad aš galiu ir kitiem linkėti gero, ne tik savo. Nes labai dažnas modelis šitoj visuomenėje, kaip pagrindė, ten 80-90% gero linkim tik savo. Nes žmonės galvoja, nu jeigu savo nelinkėsi gero, nu tai bus blogai, visi tave išnaudos, tu būsi nelaimingas ir panašiai. Vėdiniai traktatai kalba kitaip, kad kaip tik žmonės, kurie daugiau savo energijos ir dėmesio ir koncentracijos atiduoda kitiem, ne tai, kad duodasi išnaudojami, bet nuolat galvoja, kaip aš galiu šitą pasaulį padaryti geresnį, kaip aš galiu vat, savo kaimynus, draugų, šeimos narius nudžiuginti labiau, pakelti intelektualiai, dvasiškai vesti priekį ir panašiai. Tai tokie žmonės su laiku, jų vyksta giluminiai psichiniai pokyčiai, jie be kažkokių dvasinių praktikų arba vat, savęs gilios tokios analizės suvokimo sunkiai yra kitaip prieinami. Gerai, judam toliau. Va, suderinta porelė, reiškia, graužia. Kas įdomiausia, jie riebus, matot, sėdi tokie riebus. Senovės kultūrose, beje, tas toks storumas, riebumas simbolizuodavo gerą gyvenimą, gerą sutarimą, reiškia, nieko netrūksta, visi pavalgė.
Va, ir kas įdomiausia, žinot, ką jie valgo? Lapus. Vegetarai mirtini, ta prasme, graužia, va, tus lapus, kurie fone, va, ten matosi, jie tus ir graužia, va, jie kaip tik šakelę matosi ir pasidėję čia. Šakelį, va, pasidėję, draugiškai kramsnoja, reiškia. Va, arba gal tas didesnis yra vyras, nežinau, iš tikrųjų, ar mama, kaip čia yra, jis pradžiai pagraužia, paskui tu. Jie dabar vat, suderinami šiuo metu kartu vat, žiūri. Ir matot, jie labai gražiai meilę apibūdino Egziuperi. Jis sakydavo, meilė tai nėra viens kitam žiūrėjimas į akis. Nes, nu, įsimylėjimo laikotarpiu tai labai veikia labai gerai. Mes tiesiog sėdim, žiūrim viens į kitą ir dūsaujam. Mėnesį, kitą, metus. Koks fainas žmogus. Kaip gerai. Nu, paskui tai. Kaip Ruzovas, kaip psichologas labai gražiai vienoje savo paskaitoje vardina, tai va, hipermeilė kažkaip, ta va, pirmoji, tas įsimylėjimo laikotarpis. Aišku, tai praeina. O paskui Egziuperi apibūdina tikra meilė, tai yra žiūrėjimas viena kryptim. Ir čia, kai kalbam apie suderinamumą, šitus Egziuperi žodžius patvirtina vediniai traktatai. Jie rašo, kad suderinamumas įmanomas įvairiais lygiais, kaip minimum bent septyniais. Ir pats geriausias suderinamumas, kai yra suderinama pasaulėžiūra. Todėl, pavyzdžiui, kai renkatės partnerį, arba kai jau turit partnerį, pagrindinės pastangos turėtų būti nukreiptos į pasaulėžiūros suderinamumą. Reiškia, kažkaip atrasti bendrus sąlyčio taškus ir abiem kartu augti, vystyti bendrą pasaulėžiūrą. Kaip mes žiūrim į pasaulį, kaip mes jį suprantam. Tai reiškia, koks vertybinis pagrindas pas mus yra. Pavyzdžiui, senoviai dėl to ir rekomenduodavo, kad šeimoje būtų, pavyzdžiui, viena konfesija. Arba jeigu vyras priimdavo kažkokį dvasinį mokytoją, buvo rekomenduojama ir moteriai ją priimti. Ja, jį. Kalba. Atsiprašau. Ir judam toliau nuo meškų. Aha. Oi, dar, nu, aš tiesiog norėjau tai gal ne visiškai susiję su derinamumu, bet vieną aspektą paliesti. Esat visi susidūrę su meile iš pirmo žvilgsnio, nu apie ją daug girdėję ar tai skaitę. Iš tikrųjų toks dalykas egzistuoja, kai žmonės pamato viens kitą kelias sekundes ir jie jau supranta, kad jie kartu draugaus, kad jie ten myli viens kitą, abu ir panašiai. Ir visi sako, kad meilė iš pirmo žvilgsnio. Nu, Vedos tai labai paaiškina, kad tai pagal traktatus ir pagal energetiką yra meilė iš milijono žvilgsnio. Nes jeigu jūs jau sugebėjot labai greitai ir iš pirmo žvilgsnio įsiminėti, reiškia, jūsų bendras nueitas kelias yra jau labai ilgas. Labai ilgas. Jūs turėjo daug bendros patirties ir daug bendrų mainų, daug bendrų energetinių dalykų. Ir kodėl jūs taip iškart stipriai įsimylit viens kitą? Nes yra likę ir daug bendrų kažkokių skolų arba nedadarytų dalykų, neišdirbtų charakterio savybių, nu, visa kita. Va, tai kai sutinka žmogų ir įsimylit iš pirmo žvilgsnio, turi žinoti, kad jum yra kažkokios bendros užduotis šitam gyvenime. Pirmiausia, bendros užduotis tai yra pasiekti darną ir harmoniją kartu. Nes kai baigsis ta hipermeilė arba tas super įsimylėjimas, ateis toks laikotarpis, kai išlys tokie visokie, netgi galima sakyti, praeitų gyvenimų dalykėlį. Ir jūs galvosit, nu nieko sau, jis anksčiau toks nebuvo. Ne, natūralu buvo visai kitas energetinė situacija. Buvo įsimylėjimas, ten dar kažkas. Va, ir ne, aš tokio nenoriu. Geriau nepasiduoti šitai nuotaikai, nes partnerių keitimas dažniausiai prie gero neprivedė. Ir va, kaip čia mato, to pačioj smulkiom raidytėm, svarbiausia nesuderinamumas, o noras vystytis kartu. Įgyti bendrą pasaulėžiūrą, suvokti bendrus taškus. Ir kas labiausiai gelbėja, kaip aš suprantu, šiuolaikinės šeimas, jeigu abu sugeba suvokti, nu arba bent vienas giliai, kad šeima tai nemalonumų šaltinis, kad šeima tai yra tobulėjimo, tobuliausia mokykla, kad tai yra geriausia mokykla man ir kad aš toj mokykloj mokausi savo vadinamas, vat kaip psichologas Gadeckis gražiai apibrėžė, gyvenimo svarbiausias karminės pamokas. Mes gyvenime turim bent, kai gimstam kiekvienas šitam gyvenimui, turim dvi, tris svarbiausias karmines pamokas ir paskui šiek tiek daugiau
galima sakyti, tokių smulkių pamokų, kurios ten gali atsirasti, gali jų nebūti, gali, nu, ten labai jau priklauso nuo jūsų kasdienės veiklos, nuo jūsų, jūs keičiat save, nekeičiat savęs. Bet tos va dvi, trys, ir mes kažkada vienam va iš tų psichologijos festivalių darėm tokią užduotį, visiems labai patiko. Sako, dabar jūs atsisėskit ir galite šitą namie pasidaryti. Atsisėskit, pasimkit lapelį ir mintyse pradėkit galvoti, kokios nelaimės, ar tokie kažkokie nutikimai, ar kažkokios va, tarsi pamokos, ar kažkokie neramumai, dar kažkas jūsų gyvenime vis kartojasi laiks nuo laiko. Atrodo, tada nutiko, po kelių metų vėl labai panašiai nutiko, vėl panašiai. Tai dažniausiai yra būtent tos neišmoktos karminės pamokos. Nu, ir tada visi ten bandė galvoti, prasukinėti mintyse savo gyvenimą ir daugelis rado, po vieną, dvi tokią pamoką rado, kurią mes vis neišmokstam. Pavyzdžiui, yra žmonės, kurios visą fogė. Nu, jis, pavyzdžiui, turi mašiną, čia va draugas pasako, turi mašiną ir jam laiks nuo laiko stabiliai, vat, kas laikas, kas nors išbaldylina langą ir ten kokie, ar tai magnetofonai išlupa, jis kartais jau nebededa magnetofoną, tai šiaip išbaldylina langą, pažiūri, kad viduje nieko nėra, nu, o šalia stovi kaimynų mašinos, geresnės, naujesnės, kai kurių be signalizacijos, jis ten po dvi signalizacijas sudeda viską, mašina sena pasi... Bet kažkodėl visi užkabina jo mašiną. Tai akivaizdžiai neišmokta karminė pamoka. Nes kai tai vyksta, žmogus labai pyksta, nervuojasi ir mintyse teisė ir kaltina tuos vagis. Nu, reiškia, oi, ten blu, kur valdžia žiūri, ką policija mūsų daro, kokia netvarka Lietuvoje ir taip toliau. Taip sakant, ieško kaltų ir neigiamą energetiką skleidžia. Karminė pamoka išmokstama tik tada, kai mes priimam ją. Vat ką reikia daryti, pavyzdžiui, pagal vedinius traktatus, kai tave vagi. Mintyse vagiui padėkoti kaip mokytojui, nes jau pavagė, jau viskas, post factum. Aišku, galite kreiptis į policiją, parašyti ten, o vdrug jum, nes, bet jeigu norit, kad policija pagautų ir jums viską grąžintų, geriausia yra pasimelsti už tos vagis, palinkėti jam laimės, arba dar galima kokioje bažnyčio ar šventykloje paukoti už juos. Ir pats svarbiausias dalykas, mintyse, be jokios nuoskaudos, tus daiktus padovanoti. Jūs įsivaizduojat, ką ten paėmė, vat viską padovanojate, dovanoju tau, kad kuo geriausiais panaudotum visom galimybėm. Ir man kažkada tai būdavo, ką ten, batus pastoviai vokdavo. Vienoje šventykloje tris poras yra nukniaukę. Sateini, ten kurį laiką eini, nors atikus neblogus, atrodo, nesenai nusipirkai, žinai. Ar kažkaip nebevagė aš. Mintyse vis dovanoju, tus batus dovanoju, reiškia, va, gal jau išmokau tą. Tiesa, batų vagystė čia kitas atvejis, tai tokia išimtinė vagystė, nes tai palanki vagystė. Jeigu iš jūsų pavogė batus, tai labai gerai, nes su batais pasiima dalį jūsų blogos karmos. Tai yra, nes per batus, per pėdas susidaro atitinkami energetiniai kanalai. Senovės kultūros, jeigu nuvažiuosit į Indiją, iškart pamatysit. Pavyzdžiui, eina šventas žmogus arba labai aukšto lygio guru arba vienuolis. Visi puola ir kažkodėl nori jam pagriebti už pėdo, ne? Pastebėjot, kas buvo? Atsiprašau, tai daroma ne veltui. Visi žinodavo, kad tai labai stiprus būdas kaip tobulėti. Nes jeigu tu gauni kažkokių dulkių ar purvo nuo švento žmogaus pėdų ir sugebi jas ant savo viršutinės čakros paguldyti, padėti, nes dažniausiai kaip daro, ima už pėdų ir guldo paskui savo rankas ant galvos. Tai vienas iš greičiausių energetiškai būdų psichiškai tobulėti. Persikelti aukštesnius sąmonės lygius. Nes ten yra kanalai, ten per aukšto lygio asmenybės, per dvasiškos asmenybės pėdas išeidinėja jo labai svarbios charakterio savybės. Ir tai vienas iš pigiausių būdų tobulė. Aišku, skaitosi labai didelis nemandagumas, šiaip pamatė tą aukšto lygio ten šventą asmenybę, tiesiog gatvėj pribėgti prie jos, cap, iš kojo, nu, geriau būtų, nu, kaip yra, atsiklausti visą kitą, jeigu jis jau leidžia, nes, nu, yra etiketas, ta prasme, nes, jeigu jūs įžeisit šventą asmenybę, tai tada jau negera karma. Super negera karma. Tai va, tai batų vagystės yra gerai, nes pasiema jūsų dalelę blogos karmos. Gerai, važiuojam toliau, ką mes čia turim. O, va, gera karma. Reiškiasi, atvažiavo, matot žmogus, čia, nu, tie National Geographic fotografai, va. Matot, fotoaparatus ten pasistatė, tu stovus, viską. O meškis nelaukia, kol jį fotografuos atėjo pabendrauti. Žinot, kad meškinai labai smalsus yra.
Jie labai smagiai, jie šiaip ateina padraugauti kartais. Vat, aš esu daug klausęsis tų lektorių, kurie vat, Sibirė gyvena, ten panašiai yra ten vedinių lektorių irgi. Tai jie apie meškinus ir patys susidūrė ir daug istorijų žino, ten sėdi stovyklai kur nors palapiniai, meškinas ateina tavo, kur kuprinė tyliai išrausęs, karbonkės, medaus įsirenka, nu tas kondensofkės, žino, kad jau ten bat, apie, traukia ir panašiai. Pasakojo, dabar galvoju, kuris Torsunovas ar vienas iš jo mokytojų, nu nesvarbu, realiai istorija su meškinais, vat, kai žmogaus yra atitrūkusi sąmonė ir kai jis į kažką susikoncentravęs, teigiamo pasinėrėsi kažkokią kūrybą. A, čia pasakojo Aleksandras Hakimovas, žymus Rusijoje rašytojas, keliautojas, mokytojas, jogas, vedų žinovas. Tai jisai pasakojo savo paskaitoje, jisai pagal išsilavinimą yra menininkas. Vedniai kultūrai tai yra patvirtinimas. Jisai baigė ten kažką bakalaurą su paišyba, paskui dar kažką. Bet paskui gyvenime to nelabai užsimė, bet po šiai dienai paišo labai gražius paveikslus. Ir pasakojo vienas kolega, kai jie važiavo į Sibirą prieš kraštovaizdžių. Nu, ten kraštovaizdžiai užlipė ant kokio kalnelio, upelis, miškai. Nu, labai gražu pasaka, žodžiu. Sako, ir jis užlipo ten toksai draugas, sako, pasistatė visą aparatūrą, paveikslą, reiškia, tą piešė. Ir menininkas, jisai, vat, kaip pats irgi menininkas, sako, didžiausias stresas, kai tu pieši ir pasinėrės, pieši darai. Ir kas nors prieina ir pradeda ten žiūrėti, apšnuo, trukdyti, ką čia pieši, labai išmuša tave. Nebegali pasinėrės giliai piešti toliau. Ir labai nemėgsta to menininkai. Ir dažniausiai nekreipia dėmesio į to, jis sako. Ir jis ten buvo ne vienas, jau buvo keli, jie ten taip toliau per atstumą. Ir sako, jisai kažkaip piešė. Jaučia kažkas priejo ir pradėjo kvepuoti jausį. Jis galvoja, nu draugas, nu atėjo, vat, kur irgi piešė, jau kopinas idėjas ar kažką, ir netėjo pažiūrėti, kaip nelys ten, kažkiam per snukį reiškia, paskui dar jaučia letenėlę per petą, tai bum, bum, eikiš, nenarvok, žinai, toliau piešė, paskui jam prieina kolegos, sako, žinai, kad prie tavęs meška buvo prie jūs. O, sudėrinamumas vadinasi. Nes jeigu nebijai, tai ir jeigu meškinas nealkanas, jis niekada tavęs nekabins. Nes kai jie pavalgė, tai kaip ir liūtas nepavojingas. Jie tiesiog, nes gamtoje egzistuoja saiko dėsnis. Joks gyvūnas nežudys daugiau, negu jam reikia. Niekada praktiškai. Ten tik labai išimtiniai atvejai yra. O žmogus vaisų, nu, kaip va, ten kokius bizonus Amerikoje ar ką, važiuoja traukiniu ir šaudo iš kulkos važiuoja, nes daug jų yra, tarkim, jam visai jų nereikia, bet, nu, arba dramblį, vien todėl, kad kokie ilti nusipjavo. Tai va, atrodo mūsų kai kurias tokias jau civilizacijos ypatybės, kiek mes nuėjom, su tuo va, godumu ir savanaudiškumu. Kalbu tai todėl, kad tai yra pagrindinės nesuderinamumo vietos. Nes kaip minėjau, iš tikrųjų daugumas žmonių yra suderinami, bet kai mes vystom savį egoizmą, puikybę ir dar ten panašius dalykus, tampam totaliai su nieko nesuderinami. Iš tikrųjų, galim keisti partnerius kaip kojines, anksčiau ir vėliau vėl išlenda kažkokios problemos ir vėl blogai, ir vėl blogai, ir vėl blogai. Kur dingo meilė? Gerai, palikim meškiną ramybėj. O, čia labai įdomus pavyzdys, norėjau papasakot. Kaip, tiesiog toks pavyzdys, kaip dažniausiai kai kurie žmonės pagal suderinamumą ieško savo antros pusės. Tai dažniausiai būna pagal hobius arba tai, kas man patinka. Nu ir čia va toks pavyzdys, kada žmogus mėgsta dviračius. Be galo mėgsta jis važinėjant panašiai dviračiai. Ir jis sutinka kitą tokį velosipedistą, va, ir mato, kad jis irgi mėgsta, ir jie būtent kartu susidraugauja ir viską, ir ten jie kartu apsivengalvoja, mes čia važinėsim po parkus kartu su dviračiais visą gyvenimą. Bus jie, nu, totaliai jėga bus jo. Va, į dviračių žygius, kas savaitgalį važiuosim. Nu, kaip dažniausiai nutinka, ta porelė apsiveda, nes labai suderiname, abu mėgsta dviračius, jo. Darna, taip yra. Nu, arba abu mėgsta ten va, meną, dar kažką, ar ne? Ir kas vyksta dažnai, nu, vat pareina vieną dieną vyras namo, bum, kuršiu per stalą, šio, man dviračiai nebepatinka. Natūralu, pas vyrą pasikeitė, va, pas moterį irgi gali taip pat pasikeisti, tai natūralu.
Sako, man nebepatinka. Man dabar patinka rogutės. O rogutės tai jėga ten. Ei, tu ten nuo kalniuko gali taip, na, atvirašiai čia neįdomu. Va, ir jis pasineria į rogutės. Ir mes galvom, ką mes nesuderinam. Panašiai. Tai vat labai svarbu, kai kalbam apie suderinamumą, įsisavinti vieną vietą, jinai skaitoma esminė, kad pa žmonės gyvenimo eigoje labai dažnai gali keistis interesai. Hobiai, susidomėjimo pusės ir panašiai. Ypač po tokio dalyko kaip santoka viena vieta, paskui kitas dalykas po vaiko gimimo. Taip toliau. Nes tai tokie nu, psichologiškai ir energetiškai ir karmiškai svarbus momentai. Vaikas atsineša į šeimą savo karmą, gali laukus pradėti tėvų ten balansuoti kitaip. Mamos pastebi kartais, va prieš ateinant vaikui buvo vienai, šeimoje gimė vaikas, kažkas pasikeitė. Kažkas pasikeitė. Ir ne tai, kad atsirado vaikas, bet pasikeitė kažkas bendravime, energetikoje, nu, va, vaikas atsinešė savo karmą, taip? Atsiprašau. Ir svarbiausia, menas priimti. Ką reiškia menas priimti? Išmokti priimti partnerį. Nes partneris visada atspindi mūsų vidinį pasaulį. Ir jis į mūsų gyvenimą ateina pagal tai, kokie esame mes. Vat kokie mes esam, toks ir ateina partneris į mūsų gyvenimą. Tai kadangi vyro ir moters kūnas skiriasi, materialus kūnas skiriasi, skiriasi ir subtilus kūnas, reiškia protas, intelektas, juslės ir netikras ego. Va, ir kadangi tiek subtilus, tiek materialus kūnas vyro skiriasi, tai tos pačios charakterio savybės energetiškai žiūrint, arba tos, kurios yra pačiom gelmėj, ten sieloj, jos, kol pereina tus filtrus, reiškia, kol pereina jūsų netikrą ego, jūsų intelektą, protą, ten jūslės, kol pereina per jūsų kūną skirtingą vyro ir moters, gaunasi visai kita savybė. Ir mes galvom, ne, ne, mes nieko bendro neturim. Mes turim labai daug tarpusavį bendro. Ir taip sakant, partneris, su kuriuo mes gyvenam, visada yra viens prie vieno aš. Viens prie vieno. Tik tiek, kad tai yra spindulys perleistas per kitą prizmą. Dėl kai mes kaltinam kitą žmogų poroje ar šeimoje ir sakom, mes nesuderinam, jis volačius, jis turi tokias savybės. Nu čia jau po metų dviejų ar penkių prasideda tokie. Dažniausiai iš karto nėra tokie, kad jis volačius, bet va, arba jinai ten kažkokia tokia nuokia. Iš tikrųjų visai ne taip. Mes irgi tai turim, vidui savi, kažkur giliai mes tai turim. Tai reikia išmokti tai atrasti, priimti, arba kitaip sakant, keisti save. Ir pats pirmasis žingsnis yra priimti partnerį tokį, koks jis yra. Nes mes dažniausiai bandom pakeisti partnerį. Aš irgi ant šito grėblio esu užlipęs. Ten padraugauji, ar ne? Atrodo, jūs suderinam. Viskas jėga. Nu, jums kartu faina. Ypač kol ta hipermeilė, kol įsimylėjimas, kol hormonai stipriai veikia, organizmas juos vis dar gamina, jūs galvojat, kaip faina, aš jaučiuos labai gerai, būdamas šalia to žmogaus taipas, organizmas sintetina atitinkamus hormonus, jis juos sintetins ne visada. Jis juos išjungs vienu metu ir jūs tada pamatysit realybę, ne per rožinius, sakymės, o taip kaip yra iš tikrųjų. Ir ką jūs pamatysit save? Tik tokiam amplua, kuriam niekada nesat save matęs ir net pažinsit, galvosit, ne, su juo kažkas blogai. Ir tada mes pradedam keistą žmogų. Iš pradžių prašyti, paskui zysti ten per prievartą visaip, kaip tu to nedaryk, tu tą daryk, kodėl tu taip neapsielgi, kodėl tu man dovanų neapdovanų, taip toliau. Kodėl tu toks surūgęs vaikštai arba surūgusi? Ir arba kas pas tave pasikeitė? O iš tikrųjų nepasikeitė niekas. Pas jį narkotinis poveikis šiek tiek nusilpo, pas tave nusilpo, jūs nebesielgėt nenatūraliai, elgėtės kaip iš tikrųjų, kokie esat iš tikrųjų. Ir dažnas atvejis tada viskas suverčia mane suderinamumui. Ai, tai mes nesuderinam, jo? Va, nors iš tikrųjų jos kuo puikiausiai suderinami. Pagal karmą viens prie vieno. Viens prie vieno. Du tokie pat susėję. Nes nedažniausiai visada taip yra. Mes tik galim į šeimą pritraukti tokį pat, kaip mes patys. Tokį pat, kaip mes patys. Tik ten vidui pasibiški viskas bus kitaip sudėliota. Ir man čia buvo skaudžiausia vieta. Aš ilgai to nepriemiau, nesuvokiau. Kaltindavau visada, nu, kaip antrą pusę, ar ne? Kaltini, kad kitas kaltas. Nes, nu, kaip suprastu, jam dabar nervai, arba jai kažkokia situacija, arba jinai kažko nemoka, ar moka, ir tau kažkas nepatinka, ir tu stengiasi perauklėti žmogų, iš karto eini perauklėti. Man labai patinka daktaro Kovėjaus metodika, čia žymiausias pasaulyje verslo konsultantas savo laiku ir populiarių knygų autorius, profesorius Jutos universiteto.
labai žymi pasaulio asmenybė, kuri savo laiku konsultavo visas didžiasias pasaulio įmonės. Ir jis taip pat ir šeimas konsultuodavo. Nu, jį pripažino number one šitoje realiai srityje, sėkmės tokio vat, permainų. O jis nieko fantastiško nedarydavo. Jis pirmiausia išaiškindavo labai tokius paprastus dalykus, bet kuriai kompanijai ar žmogui, kurį konsultuodavo. Kad pirmiausia yra dėsniai, pagal kuriuos mes gyvenam. Dėsnių nežinojimas net leidžia nuo atsakomybės. Va, ir kadangi dažniausiai mūsų visuomeniai... O daktaras Tarsunovas ko jis moko? Normalaus gyvenimo dėsnių. Nu, ką jis visuose paskaitose dėsto? Kaip veikia šitas pasaulis? Labai paprastai, energetiškai. Kaip veikia šitas pasaulis? Ir paskui aiškina daktaras Kovėjus, kad yra dvi metodikos. Kaip įvykdyti bet kokius pokyčius, nes jis dirba su pokyčiais. Jis samdo kompaniją, didelė kokia ten. Jis dirba su visais, ten, su bankų sistemom, su naftos didžiosiom kompanijom, su didžiaisiais Amerikos prekybos centrų tinklais, ten, su tarptautiniam korporacijom. Reiškia, su stambiausio pasaulyje verslo. Jis nu, buvo pripažintas toj srity, kaip ir dabar jis jau prieš metus mirė. Va, tai daktaras Kovėjus ką išaiškindavo, bet kurią problemą yra du būdai spręsti. Bet kurią, tiek psichologinė, tiek asmeninė ten, reiškia, tiek kompanijos, konglomerato, didžiulio verslo ar mažo kolektyvo. Turim problemą, yra du būdai jas spręsti. Arba pakeist pasaulį, arba pakeist save. Kitų būdų nėra. Arba keist visą aplinką, pasaulį, kitus žmonės keist, nu ten kažką su jais daryti, arba keist save. Kitais būdais problemos neįsisprendžia. Ir jis tada labai gražiai tiesiog tyrimais ir ten visokiais knygom įrodo, kad keist pasaulį įmanoma ir tai galima daryti. Ir yra daugybė metodų tiek psichologijoje, tiek kitur, kaip keisti pasaulį arba kitą žmogų, vat, pavyzdžiui, partnerį, su kuriuo jūs tipo esat arba iš tikrųjų esat nesuderinami. Bet žymiai paprasčiau yra keist save ir greičiau ir efektyviau. Nes kai tu dirbi su savim, beveik nėra šalutinio poveikio. Nes kadangi mes turim vidinį nemažą sąmonės užterštumą šiuolaikiniai visuomeniai, kitaip sakant, visokių nereikalingų idėjų viduj ir disbalansų, nu, kitaip sakant, matom pasaulį ne visiškai tokį, koks jis yra, ir kai pradedam dirbti su kitais, žmonės tai jaučia, kad mes jiems kažką spaudžiam, kišam, juos ten perauklėjam, dar kažką su jais darom, ir jiems tai nepatinka. Tai labai jos taip... Ir natūraliai dažniausiai atsiranda pasipriešinimas. Jeigu tik yra kažkoks pasipriešinimas, pokyčiai dažniausiai nelabai efektyvus. Taip sakant, reikia atsargiai žiūrėti pokyčius. Ir bent jau Stephen Covey, daktaras Stephen Covey savo knygose rekomenduoja vienareikšmiškai. Ir jis pateikė šimtus pavyzdžių didžiųjų pasaulio kompanijų, kurias visi žinot, kaip jis labai paprastai padarydavo pokyčius, pavyzdžiui, padidindavo pelnus 4 kartus kai kuriuose kompanijose. Nieko su darbuotojais nekeisdamas, tiesiog padirbęs su vadovu truputėlį. Porą savaičių padirbėjęs su vadovu ir pakeitęs jo paradigmą. Paradigmą jis vadina pasaulėžiūrą. Nuo pasaulėžiūros priklausomybės, tai reiškia priklausomybės pasaulėžiūra, kad tu turi padaryti, nu kaltų visada ieškom, visi ten blogi. Pakeisdavo iš priklausomybės į nepriklausomybę, kad aš galiu, ir paskui perstumdavo tai į tarpusavio priklausomybės pačią vertingiausią paradigmą, kuri yra vedinė paradigma tarpusavio priklausomybės. Kuo jinai pasižymi? Kad mes. Pagrindinė sąvoka žmogaus protė atsiranda mes. Mes kartu padarysim. Mes sukursim. Mes. Ne pirma paradigma priklausomybės, kai tu, nu, kaltinam visus. Ne antro lygio paradigma, kai aš viską galiu, aš padarysiu, aš pasieksiu, čia jau biškiai aukštesnio lygio, bet vis tiek tokia. Ir yra mes paradigma. Arba kai tu atsiveri ir tampi savo norų tarpusavio priklausomas. Tarpusavio priklausomas, nu čia visa vadybos metodologija reiškiasi, bet jinai viens prie vieno yra vedinė, tik vedose tai vadinama kitais sanskrito žodžiais, ne tarpusavio priklausomas, bet kitaip. Tai va, daktaras Kovėjus šitą labai gražiai išaiškina, kad su bet kokia problema susidūrus, tame tarpe ir su nesuderinamumu. Yra du būdai. Arba keist pasaulį, arba keist save. Keist pasaulį yra sunku, manoma, bet labai sunku. Keist save yra naudinga ir neturi šalutinio poveikio. Net jei jūs nepakeisit save, tas bandymas jums bus naudingas. Ta patirtis, kurią jūs įgysit
atsiprašau, bandydami save pakeisti, jums bus naudinga. Tai jums bus į naudą. Tai va, dviračių mėgėjai. O čia graži Voltero frazė. Aš nusprendžiau būti laimingas, nes tai gerai mano sveikatai. Yra daryti tyrimai moksliniai, jie visi tai patvirtina. Kad būti optimistu, pavyzdžiui, šypsotis nuolat, yra labai naudinga jūsų sveikatai. Daktaras Narbekovas, kiek aš žinau, taip gydo nemažai ligonių. Jos priverčia visą laiką šypsotis. Nu, realiai, ta prasme. Iš pradžių tai būna dirbtina, kol tai pranti porą savaičių. Nes yra baudos, jeigu nesišypsai ar panašiai. O, bet paskui pranti šypsotis ir kiekvienas, vat, net jeigu šiek tiek dirbtinai nusišypsot, jaučiat, kad vis tiek kažkas viduje čiučiut pasikeitė. Nes čia tie mūsų raumenys, jų yra labai labai daug žanduose raumenų, ten šimtai grupių. Jie yra susieti su atitinkamais irgi smegenų centrais. Ir kai jūs šypsotės, kai dirba tie, kur reikia raumenys. Beje, kiekvieno šypsena skirtinga, jeigu pastebėjo. Šiek tiek skiriasi. Ir kai jūs kiekvieną šypsotės, į smegenį siunčiamas signalas, kad šitas žmogus eina teisingu keliu. Tai pasirodo vienas iš efektyviausių būdų gydyti nepagydomas ligas. Ir taip pat Narbekovo šitą metodą išmoko iš vieno ten vienuolyno, kuriame dauguma žmonių pasveiksta, atvažiavę pagyvenę pusmetį tam vienuolyne nuo nepagydomų lygų, reiškiasi. O idėja tokia, kad tu ten atvarai į tą vienuolyną ir vienuolį iškelia tau vieną sąlygą. Sako, čia pas mus paprastai, čia duona, vanduo, visa kita, va tavo celė, čia tu gyvensi, melsia su mumis, visa kita. Ir yra viena užduotis, nu, kadangi bendra būtis, tai kasdien reikės vandenį parnešti. Atnešti vandens po tokį didelį uzboną, didelį sunku tokį molinį. Ir šaltinis, iš kurio ten kalnuose, labai aukštai kalnuose vienuolynas, reikia tempti ten ar kilometrą, ar du. Nu, atrodo, kilometras tai čia netaip toli, bet kalnuose kilometras yra daug. Kalnuose yra daug, kai tau reikia stačiai lipti, vingiuotais takeliais kalnų, tai yra daug. Sunku, plus tas uzbonas didelis, jį reikia pilną vandens partemti. Žodžiu, tai nėra lengvas fizinis darbas. Tau įduoda sunku uzboną, tu jį ten prisisėmi to vandens ir eini ir lipi. Čia vienintelė nuomos sąlyga, nes jeigu neparneši to uzbono, nieks tau neleis gyventi tam vienuolyne. Nu ir visi tempia tus uzbonus. Ir yra vienintelė sąlyga, kai neši tą asotį, turi visą laiką šypsotis. Ir tas vat vienuolynas, jis vaizduoja, čia stovi ir tas ilgas kelias, ir va ten kažkur toli, už poros kilometrų pakalniai šaltinius, reikia tempti. Va. Ir parėjus, vienuolis tavęs paklausė, ar šypsojasi, jeigu šypsojasi, viskas gerai, eik savo miegot. Jeigu ne, eik dar vieną parnešti. Nu taip, kol parneši, besišypsodamas tą vandens, jie vandenį randa, kur panaudoti. Va, galų galiai išpila. Tai iš pradžių, kurie atvažiuoja pirmą, antrą dieną, niekaip neįsikerta. Nes tu pareini į vienuolyną, jau prie durų šypsena begalinė būna. Galvoju, viso, viskas, pareėjau, šypsais. Nes eidami, tai nieks ten per daug nesišypso, nes sunku ten, aiškis, bet jau prie vienuolyno pradedi šypsotis, kai jau jis tau duris jo pasimato. O vdruk ten per langelį, kurį iš vienuolį žiūri. Aiškis, parneši šypseną begalinę, padeda jie visi tą puodą ir jie sako, nu, kadangi nesišypsoja, dabar eikite atgal. Ne, mes šypsojame, mes žinom, kad jūs nesišypsojame, eikite atgal. Paskui kebra įsiaišina, kad va yra aukštas bokštas vienuolyno, ir mes sėdi vienuolis su to, kaip jisai žvaigždės stebėti. Aiškis, iš žiūronų. Teleskopų, kuris ten labai gerai zoomina ir taip va, ir kiekvieną einantį ten jo tokia tarnystė, jis tai daro, turi sąrašiuką visų tų gyventojų, reiškiasi. Va ir ten žymi varnelė, šitas nešypsipso, žiūri, šypsas kokias gerai, visus perbėga, vėl visus perbėga. Ir tas, kuris nesišypso, ten gauna pliusiuką, reiškiasi, ir eina vėl nešti puodą. Mes, kai buvom kažkada Pietų Kaukazė, vienas, aš tada nežinau šito pratimo, vienas žmogus, kai lipom į kalną, Šventos Ninos kalną, pasiūlė mums šitą pratimą. Jeig tu savo, kaip sunku atrodo, mes ten ir sveiki ir viskai, ir kalnas neaukštas, nu, ten lipti pusę valandos į, nu, gal daugiau, gal valandą lipti, reiškia, nesunki trasa visa kita, nu, reikia lipti, aišku, karšta diena visa kita Pietų Kaukazės, bet, nu, ne kažkas ypatingo. Ir, vat, ir kai lipi grupė, yra to labai gerai, kad vieni kitus stebi ir va, kai tik pamato, kad ta šypsena nukrito, nesišypsai, žinai, ai, vėl. Ir mes taip lipom. Tai labai daug pastabų gavau, kad nesišypsau, kaip ir visi kiti.
Nes pasirodo, atrodo, tu labai greit užsimiršti, protas, jis tu šypsai, šypsai ir jis čiuk kažkur nuklydo ir tu neapsišypsai. O, ir nukrito visas tas. Tai kai kalbam apie suderinamumą šeimoje arba poroje, arba pavyzdžiui darbe, bet kur, tai pirmiausia yra, vat, kaip čia šitam sakiny, mūsų sąmoningas sprendimas. Mes būsim suderinami ar ne. Nes net jeigu tuose 3%, jeigu jūs priimsit sąmoningą sprendimą, aš tam žmogui dabar siųsiu visą meilę, aš visada jam šypsosiuos, aš stengsiuosi ten viską daryti kuo geriau ir taip toliau. Ir aš priimsiu tai kaip mano likimo mokytoją, kaip pamoką. Su laiku, ne iš karto, čia turi mėnesiai praeiti, jūsų santykiai pasikeis. Nes jūs su laiku išmoksit būti nuoširdus arba nuoširdi. Iš pradžių nepavyks, nu, pirmą dieną būti nuoširdžiam, taigi jisai niekšas. Arba ten koksai, nu, nefainas žmogus, kuris jums nebepatinka. Bet jūs žinote, reikia šypsotis, reikia mintyse, kai jį pamatau nusilenkti, reikia jam padėkoti kaip mano geriausiam mokytojui, nes jis mane labiausiai nervuoja. Jeigu labiausiai nervuoja, vadinasi, jį priėmęs ir išmokęs šitą pamoką, galiu labiausiai patobulėti. Nes tie žmonės, kurie labiausiai jūs nervuoja, tai tie yra didžiausi jūsų mokytojai. Tik su viena sąlyga, jeigu jūs esat mokinys, o ne egoistas. Jeigu jūs tiesiog šiaip išpuikęs žmogus, nu, kuris galvoja, nu, aš geras žmogus, visi turi mane mylėti, tai tada kas kita. Bet jeigu jūs turite mokinio poziciją, jinai yra svarbiausia mokantis nuolat. Daktaras Kovėjus, vat, kai sėkmingiausias verslo kompanijas išmokydavo 7 pagrindinių punktų, pats paskutinis, 7-as ir labai svarbus, tai vadama mokinio pozicija, nuolat atsinaujinti. Netgi pasauliniam versle tai yra taikoma, atnaujinti ką? Savo pasaulėžiūrą ir pagarbą kitiem. Nuolat atnaujinti. Nes jeigu jisai buvo tas konsultantas, kuris dirbo su ilgalaikiam sėkmingom kompanijom, tai reiškia, ne tom firmom, kurios įsisteigia ir po 10 metų užsidaro, bet tom, kurios ten 30, 100 metų sėkmingai veikia ir plečiasi. Ir jis jas nuolat kaip mokslininkas, kaip profesorius tyrinėja. Ir sudarė sąrašus konkrečių tyrimų, kas lemia vat, būtent tai, kad tos kompanijos yra tokios sėkmingos. Tai vat, nuolatinis atsinaujinimas, lygiai tas pats, kas, jeigu kalbam apie asmenybę, apie jūs. Tai yra nuolatinis atsinaujinimas arba tai vadinama, kaip jisai vadina, pagalask savo pjūklą. Nuolat ieškom naujų būdų, kaip tobulėti, kaip augti viduje. Pagalask savo pjūklą. Ir pagal savo pjūklą tai pirmiausia reiškia, kad aš priimu sprendimą, aš būsiu laimingas, nesvarbu kas. Ir vat atėjo žmogus mane nervuoja, o aš mintys jam nusilenkiu, palinkiu laimės. Jeigu jūs, pavyzdžiui, tikinti žmogus, galite už jį maldelę ar mantrą pasakyti. Tuo metu, kol jis pyksta, rėkiant jūsų, jūs ten ramiai klausot ir už jį pasimeldžiat. Aš esu asmeniškai išbandęs, labai veikia. Po mėnesio dviejų toks žmogus pasikeičia. Pradeda tau dovanas dovanot. Aš asmeniškai porą tokių žmonių gyvenime turiu. Nes iš pradžių galvojau, nu ir tai bandai ir priekaištauti jam, paskui bandai kažkaip tipo susitarti. Nu gerai, tuo laiku vat susitari vieną kartą, davai aš tavęs nenervuosiu, tu manęs nenervuosi. Nu kas kitą kartą vėl tas pats. Nes abu jau nebetoj nuotaikai, taip? O tai svarbiausia yra jūsų vidinis sprendimas. Kokią jūs priimat poziciją? Jeigu priimat mokinio poziciją ir suvokėt, kad visi nesuderinami žmonės su jumis yra didžiausi jūsų mokytojai, tobula. Tobulą. Jūs iš jų mokysitės. Na, iš karto, po truputį, bandysit juos visai kaip. Aišku, yra tokia vieta akcentuojama ir vedinėje literatūroje. Kartais būna žmonių, nu, kurie jau visiškai, reiškia, jūsų psichika yra pakankamai silpna ir prieš tai, kol jūs jau pradedat mintyse nusilenkinėti ir melstis už juos, jie jau būna suspėję jūs išvesti iš, nu, kaip čia pasakyti, iš normalios būsenos. Jūs jau irgi šaukėt, rėkėt, reiškia, nespėjote įjungti to mokinio pozicijos ir viso kito. Ir jeigu konkrečiai žinot, kad vat, su tuo žmogumu taip pat būna dažniausiai, tai tada kiek įmanoma vengti bendravimo su tokiu žmogumu ir dirbti su juo per atstumą. Mintyse jam laiks nuo laiko vakare, ryte nusilenkti, palinkėti laimės, pasimelsti už jį. Nes mokytis galima ir per atstumą, nebūtinai turi būti gyvas kontaktas su tuo žmogumu. Vedinėje kultūroje tai vadinama vani ir vapu. Vienas dalykas yra mokytojo nurodymai, net tiesiog nu, mokytojas rašė knygas, ten skaitė paskaitas, paliko kažkokius nurodymus. Ir kitas dalykas yra gyvas bendravimas. Ir tas vat, nurodymų sekimas jo knygų paskaitų yra pasirodo žymiai svarbesnis už gyvą bendravimą. Ypač kai mokytojas palieka kūną. Nes svarbiau yra vidinis psichologinis ryšys, ne išorinis ryšys. Išorinis taip pat svarbu, bet nėra svarbiausias dalykas. Ką, tai tada dar šitą skaidrę ir aš tada padarysim labai trumpą 2 minučių užduotėlę, gerai?
kad visi pasijudintų, kad neužmigtume. Arba gal net arbatos pertraukėlę ir nereikia dabar. Galima arbatos pertraukėlę, jo. Oi, gerai, tada net dvi užduotis padarysim. Ką aš čia parašiau? Vienam gyventi blogai. Aha. Nu jo, tai būna. Dažniausiai man irgi tai buvo. Atsiprašau. Gyveni vienas. Va, atrodo viskas neblogai, bet psichologija žmogaus jaučia. Kad vienam kažko trūksta. Nėra gerai. Kodėl mums norisi sukurti šeimą arba porą? Dėl, kad tai yra visatoje geriausia tobulėjimo mokykla. Taip gamtoje užkoduota. Nes kai tave artimai kažkas pradės kankinti ir tu negalėsi nuo to pabėgti. Kai draugas tave užknisa, pasakai viso gero ir išeini, jo. Kai žmona arba vyras užknisa, tu negali tos problemos išspręs pasakydamas, einu, viso gero. Tu turi kažką iš tikrųjų pradėti keisti ir daryti. Ir dabar trys pagrindinės priežastys to tokio psichologinio nesuderinamumo, kuris nėra prigimtinis, kurį mes patys sau pasidarom. Tai yra mūsų sukurtas nesuderinamumas. Tai pirmiausia, tam žinojai mantra, kurią aš jau esu pristatinėjęs čia akademijoje kelis kartus, aš man mano. Labai žymi mantra, aš man mano. Reiškiasi, aš esu geras ir esu labai puikus, aš. Tada visa, kas gera, turi atitekti man. Reiškiasi, geriausias partneris, geriausias darbas, geriausias. Jeigu tik man kažkas negeriausia, aš truputį susierzinu, švelniai tariant. Va, jeigu, tarkim, man tenka viršininkas niekšas, aš iškart galvoju, gyvenimas neteisingas. Nors turi kažkam atitekti viršininkai tokie, kurie nėra geri, bet va, būtent man atiteko ir viso, aš iškart įsižiūrėjau blogai. Nes man atiteko blogas viršininkas. Tarkim, ar ne? Blogas dėstytojas. Ir tada trečia stadija mano. Mano. Viskas tampa mano, prie ko aš prisiliečiu. O Trusinovas per savo paskaitas, gal esat girdėję, jo seminaros irgi pateikė nuostabų pavyzdį. Jam žmonės mėgsta dovanoti gėles. Gyvas, gražias gėles. Čia irgi vedinė kultūra, gėlių žiedai, kvapas gėlių simbolizuoja tokią dorybės grūną, labai aukštą energetiką. Tai yra palankų gėlės žydinčios. Ir jam padovanoja gėlytės ir jis kaip tik atskaito paskaitą ir čia didelė vaza pilna gražių gėlyčių. Ten visi pridovanojo puokščių. Ir jis sako, va žiūrėkit, labai paprastai parodysiu, kaip tas mano veikia, sako. Vat kažkas ką tik atėjo ir man padovanojo gėlytės, ne? Ką tik, va dar tik prieš minutę, aš tik spėjau atsisėsti vėst paskaitą. Bet jei dabar tas žmogus ateis ir pasims gėlytės atgal ir atsisės, reiškia, jis sakys, nebedovanojo ir pasisės. O mano viduj kažkas ten sujudės. Nes jau mano, suprantat, kaip veikia psichika, labai greit prisiriša. Kita pavyzdį Trusinovas labai gražiai pateikė, sako, aš kažkada, man atrodo, sako, ir esu tai padaręs paskaitoje. Vat, paskaita, vėl sėdi pirmoji eilėje žmonės ir sėdi su gėlių puokštėm, moteris. Nori po paskaitos padovanotas gėlės. Jis tiesiog per pertraukėlę pats atsistojo, priejo, būt, iš rankų pasėmė tas gėlės, nusinešė, atsisėdo ir pasidėjo. Ta moteris tokia... Jis tada ten kažkaip irgi buvo ar su egoizmu, ar su kažko susijusiu, paskaitai sveta toliau ir sako, jis kalbino tą moterį, kaip jūs dabar jaučiatės, jis sako, blogai. O kodėl? Jūsgi, pažiūrėkim teisybę į akis, jūs tas gėlės norėjot man padovanoti. Jo norėjau, aš atėjau pasiėmiau, jo. Rezultatas galutinis gėlės pas mane, viskas teisinga, jo, viskas, nu kaip, viskas normaliai, kaip ir turėjo baigtis. Kodėl jūs jaučiatės blogai? Nu, nes aš ten norėjau, nes mes netgi prie planų visada prisirišom. Mes, vat, mintys, aš, pavyzdžiui, ant savęs visada jaučiu. Turiu kokį savaitės paskaitų grafiką, ir kaip dažniausiai būna, kas nors paskambina ir atsiranda koks labai svarbus reikalas, ar nedidėliotinas dalykas, ar sugriūna kur nors, kas nors, kokiam ten savivaldybė ar kažkur, ir nebegalim daryti to seminaro, ar kažko reikia nukelti ar panašiai. Ir man iš karto vidui didžiulis toks, nes nežinau, kad žlunga mano planas. Prie kurio aš prisirišęs. Nes dažniausiai, tu nežinai, gal tie pokyčiai kaip tik bus į gerą. O dažnai taip ir būna, kad pakeiti ir paskui ten, kai pažiūriu po kurio laiko atgal, matai, kad tai buvo teisingai, pavyzdžiui, arba tai buvo iš aukščiau suplanuota.
Ypač kai tu darai darbus dėl kitų, tai dažniausiai būna iš aukščiau viskas suplanuota. Ir tu tiesiog nepriimi to geresnio plano. Man labai patinka paveiksliukas, šiandien dėja gaila, neįdėjau iš tas skaidrės, ten angliškas toks yra. Sako, Dievas į tavo maldas turi tris atsakymus. Pirmas – taip. Antras – ne dabar. Dar ne dabar. Trečias – aš turiu geresnį planą. Ir va, kai tas nutinka trečias, mes prašom kažko. Ir esam prisirišę, va, nu, duok va, man būtent tai. Va. Arba man gyvenime reikia to. Aišku, prašymas tai jau ne malda, tai yra prašymas. Nes yra kelios kategorijos. Tai yra pirmiausia prašymas, padėka, malda. Nu, yra skirtingi dalykai. Nes kai nueina tai kokia įstaiga, tai vienas yra, kai rašot padėką, kitas ten kita forma dokumento, kai rašot prašymą ar ne. Malda tai irgi yra kas kita. Mes dažniausiai, pavyzdžiui, daugumoje vakarų konfesijų, malda tai yra, Dieve, duok man nu, kažką, sveikatos ten taip toliau, nu, duok man, aš man mano. Ta garsioji mantra. Noras tenkinti ir nenoras duoti pirmam. Noras tenkinti tai čia prigimtinis, mes visada norim tenkinti save. Per visas penkias tas pagrindinės jusles, per regėjimą, klausą, lytėjimą, skonį, kvapą, norim, kad viskas būtų taip, kaip mes to norim, ir nepriimam tų pamokų. Jeigu kažkas kvepia ne taip, kaip mes norim, va, mes iš karto galvojam, ot, koksai blogas žmogus. Va, o gal mus, pavyzdžiui, voko likimas nuolankumo prieimimo ar kažkokių savybių, kad mes išmoktume priimti ir tokius žmonės. Bet mes tai iš karto atmetam. Nu, su noru tenkintis yra daug pavyzdžių, aš gal šitą vietą nesigilinsiu. Bet man labai patinka už šitas nenoras duoti pirmam. Pagrindinė visų daktaro Tursunovo klausytojų bėda, kiek man yra tekę su jo bendrauti ar girdėti jo paskaitose, kurie išgirsta naudingą informaciją, yra ta, kad jie stengiasi tą informaciją pritaikyti ant kitų. Ant kitų. Dabar, prasme, jūs nuėjote į paskaitą, kuri vadinasi vyro pareigos, ne? Arba paskaita, kuri vadinasi vyro ir moters pareigos, pagal energetiką, viską. Ir jūs, tarkim, esat, nu, vat, kažkokios lyties. Jūs išklausėt, galvojat, nu, viskas gerai, aš čia gal to nedarau, nu, gal kažkada darysiu, ten panašiai, reiks apie tai pagalvoti. Pareinat namo ir po biškį sistemiškai pradedat kitą žmogų nepastebimai skalbuoti už tai, ko jis nedaro. Pagal daktarą Tursunovo, tarkim, ar ne? Va, nes yra žymiai lengviau suversti viską kitam, kad tu keiskis, aš dabar supratau, kodėl mūsų santykiai nelaimingi, nes tu nevykdai vyro pareigų arba moters. Ir jis dabar dažnai tai paskaituose pabrėžia, nes biški patyrinėjo, dėl to įvyksta nemažai skirybų, kai žmonės prisiklauso tokių paskaitų, kaip reikia gyventi. Nes žinios yra labai gerai, bet jeigu tik prie žinių pridedam egoizmą, žinios tampa ginklu prieš kitus. Žinios yra ginklas. Žinios yra peilis, su kuriuo galim, tarkim, arba aštri britva, su kuriuo galit gražiai ten nusiskusti, ten dar kažką. Bet jūs tą britvą nukreipėt prieš kitus ir dar neatsargiai, be meilės, nes su meilės kutat kito, bet kaip ten, ras, tai bus daug problemų. O taip dažniausiai vyksta. Taip, dėl to iš karto įspėju, būkite atsargus. Viską, ką sužinosit, taikykit tik sau ir niekam kitam. Mano paskaitose daktaro Tursunovo, akademijos, vat, kitų lektorių, vat, Naruševičius atvažiuoja, ar ten Maksimas, kiti mokiniai ar kolegos daktaro. Labai atsargiai. Tai, ką gavot, taikykit ant savęs. Taikykit. Ir kitam duokit tik tada, kai jis paklausė. Yra toks dėsnis. Kad geriausia žinias perduot kitam, tik jeigu jis klausia ar to domisi. Nu, jeigu matot, kad tai jam labai praverstų ir jis toks gan atviras, liberalus žmogus gal primtų, gali čiučiu truputį, vat, kelis sakinius paminėti. Arba padaunot kokį kompaktą knygą ir tiesiog pasakyti ne tai, kad tu privalai perskaityti to. Nu, čia va įdomu, vat, nu, ten dabar ant stalo guli keturios lietuviškai Tursunovo knygutės Laimingo gyvenimo dėsniai. Man esminiai pokyčiai gyvenime prasidėjo perskaičius tas knygutės, bet aš jas pats nusipirkau. Jeigu man būtų jas kas įgrūdę, gal aš būčiau taip pavartęs, nu, apie ką išė, girdėta, nu, ne, ir panašiai. Geriau, jeigu dovanojat kažkam kompaktų knygų ar panašiai, tai sakyt, kad tu mane sudomino visai įdomu, būtų įdomi tavo nuomonė, ką tu apie tai galvoji, nes aš nežinu, neprikišt, kad tai gerai ar blogai, o ką tu apie tai galvoji, sudomini, žinau, ir tiek, daugiau nepadarykia. Tai va, egoizmas, noras tenkinti patį save. Ir nenoras duoti pirmam, arba
Kitaip sakant, nenoras keistis pirmam, nenoras atiduoti kitam savo meilę, savo tą pokyčius. Mes galvojam, kad bus žymiai geriau, jeigu kitas keisis pirmą. Tai va. Ta linksma gaida, nu prasukam dar linksmą vaiksliuką. Va, komanda susiderinus. Katinas, kuris, kaip matot, fone yra jo knygos parašytos. Nežinau, kaip Katinas pats knygas parašė, bet čia apie jį knygos. Va, žymus čia toks gatvės dainininkas, jie kartu koncertuoja visam pasaulyje visur ten. Bet, reiškia, renka pinigėlius. Suderinama tokia komanda. Ir kodėl jie nesipyksta, nes myli viens kitą. Aišku, čia netinkamas pavyzdys, čia kalba eina ne apie žmonių santykius. Nes mes dažniausiai tai, kas turėtų būti pritaikoma gyvūnuose, vat pavyzdžiui, gyvūnų dresavimas. Mes kai sužinom gerą informaciją, dresuojam ne save, o kitą. Tai ir visa esmė šito paveiksliuko irgi. Visų pagrindinių problemų priežastis, kai mes gaunam geras žinias, kad mes dresuojam kitą, kaip jam būti geram ten pagal visus standartus, pavyzdžiui, vedinius, kaip tapti tikrų vyru ar tikrą moterim, ar tapti sėkmingu, mes dresuojam kitą. Reiškia, žiūrim į jį kaip į gyvūną. Jeigu tai jūsų sugyventinis yra katinas, tada viskas gerai, nes gyvūnam reikia dresūros, nes pas juos ten biški ne taip intelektas veikia, pas juos labiau viskas proto lygi. Va. Bet jeigu jūsų partneris pasirodo turi žmogišką kūną, reiškia, jis automatiškai kažkokiu lygiu turi intelektą ir daugelį kitų dalykų, turi subtilų į kūną, tuomet netinka. Dresavimo metodika netinka. Tada tinka ta metodika, kad aš keičiuosi, kadangi mes draugai, mes surišti energetiniais kanalais stipriais, kai aš pabiški keičiuos, pokyčiai pamažu persismelks ir jį. Po truputį, lengvai, taip. Persismelks ir jis pats susidomės, pradės keistis. Nes aš turiu draugų šeimų, kurios vat, vyras, tarkim, susidomėdavo daktaro Tursunovo ir vedinę kultūrą. Ir jis, ką jis turėjo vieną gerą, kad iš pradžių nudegė nagus, pabandė žmonai greitai kišti tai visą. Žmona labai greit jį suvartė, viską atmetė, jie susipyko. Bet paskui jisai suprato, kad nieko nereikia kišti, reikia pačiam keistis. Ir jis keitėsi, vis gerėjo, tapo vis atsakingesnis, vyriškesnis, labiau besirūpinantis, mylintis, daugiau komplimentų sakantis. Ir praėjo 10 metų ir tik tada jinai, bet labai greit, vyko lūžis ir pradėjo skaityti jo visus mokytojus, žiūrėti, pati seminarus vesti, visą kitą. Ir man dabar susidaro toks įspūdis, kad gali ir vyrą greitų laiko aplenkti. Nes jos progresas žymiai greitesnis. Nes jeigu vyras kažkokiam keliui progresuoja, moteris tai gali... Na, prasme, moteris turi subtilius kanalus su vyru ir gali labai greit vyro pasiekimus perimti. Aš turiu galvoje energetinius, dvasinius pasiekimus. Ne tai, kad jinai taps vyru, reiškia, bet jinai tai, ką jis realizavo, vat vyras suprato, reikia kitą priimti, būti nuolankiu ir panašiai. Jinai irgi gali tai suvokti, bet žymiai greičiau, kai vyras tai suvoks. Todėl vedose trys pagrindinės vyro pareigos ir yra. Pirma pareiga – dvasinis progresas. Vyras turi kasdien dvasiškai progresuot, skirtam laiko, kasdieniam dvasiniam progresui. Tada antra pareiga – intelektualinis progresas, kasdienis intelektualinis progresas. Ir trečia pareiga – šeimos išlaikymas. Viskas. Daugiau tokių svarbių pareigų vyras kaip ir neturi. Bet šiuolaikiniai vyrai atvirkščiai, vat šitų pareigų, nu trečia dar kai kurie, vat, kad šeimos išlaikymas dar jie suvokia, kad turiu ant savęs tai prisimti. Ir neveri žmonos dirbti, jeigu jį nenori, jeigu jai tai malonumas ir hobis, lai jinai dirba, bet, ar savirealizacija, bet jeigu jinai turi eiti darbą todėl, kad mes daugiau pinigų turėtume, tai jau neteisingas modelis. Jisai turi stengtis jų daugiau uždirbti ir kai jisai keis savo charakterio savybės ir išmoks labiau ją gerbėti ir melst, medituoti ją. Man vat visai nesinai viena pora pasakoja. Mergina ir vaikinukas, jie klauso Tursunovo paskaitų ir vedomis giliai domisi. Ir jie suvokia, kad viena iš pagrindinių problemų pas juos yra viena iš problemų, kad jinai sunkiai dirba ir daug darbe. Ir kaip moteris išsenka, išsibalansuoja ir nebegali namie duoti šilumos ir meilės, tada ir jis nepatenkintas, nes jinai darbe ten išsitaško. Ir jie nusprendė, sako, tavo alga nebloga. Kaip sakant, tikrai solidė alga, tas vaikinukas gerą darbą dirba. Sako, davai mes pabandom, kad va, aš išeinu iš darbo ir stengiuos save kažkaip realizuoti, dirbti, namus tvarkyti, visą kitą. Jeigu paskui kažkokį pusiau hobį ar pusiau etatinį darbą susirasiu, tai bus gerai.
Ir jie taip ir padarė. Kas juokingiausia, vyra labai greitų laikų paaukštino šiek tiek pareigose ir algą padarė lygiai tokia pat, koks anksčiau buvo jų šeimų biudžetas. Ta prasme, lygiai tiek pat dadėjo prie algos, kokia buvo jo žmonos alga. Ir suma sumarum, jie nieko neprarado. Nu, čia nesakau, kad pas visus bus tai ir greitai, bet jeigu tvarkingai visą tai darysit, jeigu moteris tikrai pasinersi nuolatinę meditaciją, aha, tai aš turiu linkėti laimės vyrui, sėkmės, turiu padaryti namus jaukius, ten viską, pati turiu būti laiminga, ką man daryti, kad aš būčiau laiminga ten ir taip toliau, taip toliau. Ir jeigu jinai rimtai su tuo kasdien dirbs, vyras stengsis ją palaikytame, kaip stengsis palaikyti? Progresuodamas intelektualiai ir dvasiškai, nes moteris psichiškai jaučiasi saugi tik tada, kai mato, kad vyras eina į priekį. Ne uždarbio kiekiu, ne kompanijų kiekiu, ne dar kažkokiu kiekiu, ne ten pasiekimų kiekiu, o būtent, kai jis eina intelektualiniai ir dvasiniai srity į priekį, jinai tada jaučiasi vis saugesnė, ramesnė, nesupranta, intuityviai, moteris turi intuiciją, jos jaučia, aha, jis vykdo tai, ką reikia, nes moteris intuityviai jaučia vyro pareigą. Tai va, dabar pasidarom arbatos per traukėlę. Prieš ją yra viena užduotis. Aš ją dažnai darau per seminarus. Įrašą galim jau ir... Rek. Aha. Jums buvo svarbu iš pirmos dalies, kad svarbu pasikeis pačiam. Čia svarbiausia žinių lygis, kai tu tai suvoki. Paskui reikia perinti tą vadinamą... į vadinamą... veiksmo arba realizacijos lygį, nes atrodo, aš irgi tai neblogai suvokiau ir žinojau daug metų, bet man gero dešimtmečio prireikė, kur aplinkybės, grinai likimas man padėjo, privertė, pastatė į tokią situaciją, kad nebebuvo kur trauktis. Ir atsiuntė tuo metu Torsunovo knygas man į rankas atsitiktinai vėlgi, šitas vat keturias laimingo gyvenimo dėsniai ten, kur kabinete yra įsigyti galima. Tai... Ir taip specialiai viskas buvo padaryta, niekada gyvenime tokioje situacijoje nebuvau, tiek psichiniai, tiek sveikatos, tiek visose kitose. Viskas buvo taip privesta prie tokių įdomių ribų, kad man nebebuvo pasirinkimo, nes tiesiog reikėjo keistis arba degraduoti stipriai. Ir už tai esu likimui dėkingas, nes kai tu tokioje situacijoje, kai pats jau labai nori pokytų, kai likimas tave daveda iki ribos, iki liepto galo ir paduoda vat, kelią, sako, žiūrėk, va gal šitaip tu gali pasikeisti, vat knygos, va daktaro Torsunovo paskaitos, va nu gerai, pabandysiu. Bet kadangi jau viduj stiprus noras pasikeisti, tu ne tik klausai, bet ir darai. Nu laiks nuo laiko, iš pradžių po truputį, viskai daugiau. Ačiū, labai svarbi vieta, kad jinai jums užsifiksavo. Sveiki žiūrovai, nepasiseikinu. Jo, klausimą po šitų įspūdžių, įžvalgų arba realizacijų. Tada pereisim prie klausimų, tada grįšim prie skaidrių. O kam dar kas įstrigo? Klausimus irgi kaupkit. Galit ant lapukų rašyti, jeigu nenorit balsų užduoti, galit siūsti lapukus, aš juos čia susirinksiu, perskaitysiu. Kaip save augyti, netgi tam buvo kaip pavyzdys, su tuo vandeniu nešimu, nes man ten paskaitytas paskaitas ir reikalauti šypsenų vaizduose, tai tam tikra prasme, tai ir pačiai, ir kitam žmogui gali kažką atrasti ir atsiderinti. Ir labai įstrigo dar tie trys Dievo atsakymai. Tai, taip, dar kol kas ne laikas, aš turiu geresnį planą. I have a better plan. Ten tas paveiksliukas yra angliškai originaliai. Yes, not now, I have a better plan. Paka nevrėmė. Man tas su tuo trečiu daugiausia problemų, nes kai tu kažko prašai ir yes, nu nori kažko gyvenime ir gauni yes atsakymus. Nu, viskas ok, taip, tai taip. Kažkiek pabandai būti laimingas, bet materialiais daiktais ilgai nepasitenkinsi ar net savo savybių pokyčiais, nes ypač jeigu noras viduje yra tenkintis, va dėl ko ekstentinėsnės skaidrėse buvo noras tenkintis, vienas iš kliučių. Jeigu tu nori tenkintis to, ką gauni, vėl bus problemos. Tiesa, norą tenkintis labai ilgai reikia iš savęs išgyvendinti. Galima iš pradžių net jį dėmesio nekreipti. Vis tiek pradžioje visi tenkinsimės. Pirmus 10 metų kokį ar visą gyvenimą. Bet žinot, kad galima judėti link to, kad
gauti rezultatus, bet nesiekti jais pasitenkinti. Tada pasitenkinimas, kuris ateis iš tų rezultatų, bus ilgalaikis, stabilesnis ir jūs neišbalansuojantis. Nu, čia toks jau didesnis. Ir daktaras Kovėjus savo knygose, va ten 7 sėkmingų žmonių įpročiai, 8 įprotis, čia jau verslo bestselleriai, labai gražiai tai aprašo. Nes jis irgi dvasingas žmogus buvo, labai buvo tos dėsnius išanalizavęs. Ir praktikoje pamatęs, nes kasdien dirbdavo vis su didelėm kompanijom. Virš 30 metų, tai natūraliai, kai turi tokią mega patirtį su kasdieniu veiksmu, tu matai, kas veikia, kas ne. Ir gali tai aprašyti, jis savo knygos irgi tai aprašo, kad paradigmų keitimas arba požiūrio, arba ką psichologija vadintų, nuo musės sąmonės pereit prie bitės sąmonės. Neieškot mėšlo kituose, o ieškot medaus. Kokias tas žmogus turi geras savybės? Ir kai tu, bet jeigu ieškai kituose ir matai, kad jie nesišypsau, tu nori, kad jie šypsodus. Tai koks metodas pigiausias? Pakeis save. Pradėt pats turi ant tiek tapti laimingas ir tiek daug šypsotis, kad jie jau nebegalėtų susivaldyti ir iš tavo šypsenos pradėtų šypsotis. Jiem linksmo vieno tavęs tampa. Todėl dar vienas, sako, iš žmogaus normalios psichinės būsenos požymį yra, kai žmogus sugeba iš savęs pasijuokti. Jeigu žmogus nesugeba iš savęs pajuokauti ar padaryti anekdoto iš savęs, tai vėl reiškiasi pas jį per didelis ego. Nes tai labai nuima įtampą, ypač kai kokia nauja kompanija, pavyzdžiui, ir jeigu lektorius sugeba ten iš savęs linksmai, nu, nereikia ten savęs nužeminti labai ar kažkaip, bet pajokauti. Tiesiog linksmai pajokauti, tai labai stabilizuoja ir psichiką, ir viską, ir auditorija pajunta, kad lektorius negalvoja, kad jis atėjo ir dabar yra geresnis už visus. Ne, tiesiog šią dieną likimas jį pasidino į tokį vaidmenį, vat, būtent šitą sekundę, pabūt tarpininkų, pabūt laidų laidininkų, kad perduoti kažkokias praeities išminčių, ar realizuotų žmonių, ar savo realizacijas kažkokias, kurios jam irgi nepriklauso, jam gyvenimas padovanoja kažkokią patirtį, o ne jis pats ją susikūrė. Gerai, ačiū labai už prisiminimą. Kam dar kas įstrigo iš pirmos dalies? Kad žmonės, kurie nervuoja, yra patys didžiausi ir svarbiausi mokytojai. Nes imant jų pamokas ir jas mokantis, tai bus sunkiausia, bet jeigu jūs sugebėsite tai padaryti, progresas bus didžiausias. Jo, kad nesiderinamų žmonių yra mažai. Jo, nu, tai turi labai mažą poveikį. Vat atsimenant, kalbėjom, suderinamumas, nu, 15, nu, maks 20% gali turėti įtakos šeimos laimėjai, kaip po tokiai. Toks ryšys. Tie 3%, nes čia nekalbam apie tus 3% nesuderinamų žmonių. Čia kalbam apie tos, kurie sugeba kartu gyventi. Nesuderinami žmonės dažniausiai nesugeba niekada kartu gyventi ilgiau kaip 2 minučių, nebent jie yra dvasiškiai. Tada jie sugeba. Jie gali būti visai nesuderinami, bet jeigu jie tikrai turi Dievo širdį arba yra aukšto dvasinio lygio, tai nereiškia, kad jie yra kunigai ten ar vienuolės kažkokie. Ne. Tai reiškia, kad jie yra aukšto dvasinio lygio. Reiškia, kasdien praktikuoja, kasdien mažina savo egoizmą, linki kitiem laimės ir labai daug dėl kitų dirba. Tokie žmonės su laiku išmoksta su bet kuo sugyventi, bet ne apsileisti, kad ant jų sumestų darbus ar dar kažką. Ir kai jie pasako ne, jie pasako su džiaugsmu, nežino, neturiu laiko, visa kita, nu iš tikrųjų aš noriu tam žmogui padėti, bet nukerties svarbesni darbai, daugiau kitų žmonių liks be pagalbos. Ir jis sako su meilė, ta ne, sako su tokia intonacija, kad tas žmogus po to jau nebegali kažkaip prieštrauti. Nes jeigu tu pasakai su tokio atmetimo ar maždaug ko čia prie manęs kimbi, ne, nepadėsiu tau, žinai. Tai prasideda konfliktas dažniausiai, arba bent jau pasąmoniai, tas žmogus kažką apie tave pagalvoja, tu apie jį pagalvoji. Ačiū, svarbi vieta. Iš esmės, apie visas mintis galima surasti savo naudos. Tiesiog reikia perkelti, stengtis, ieškoti, perkelti kažkokių mintis į savo, nu, jūsų, pavyzdžiui, sakytas mintis, persikelti į, nežinau, į šoninius kokius nors savo atvejus, temas. Ir visur, ką beklausant, reikia tiesiog ieškoti minčių pačiam. Atitikmenų. Nes tamsta irgi ne viską, gali pasakyti. Kiekvieną ten taip. Jos mano ir ten esamą situaciją. Sako, mokytojas apskritai gali kažką bandyti pasakyti tik tol, kol jis galvoja, kad nėra vertas mokyti.
čia senovės vedinė taisyklė. Nes kai tik jis pagalvoja, kad aš gerai mokau, aš ir ant savęs esu pajautęs, man pasitaiko taip kartais pagalvoti. Va, ir iškart prasideda didžiuliai nemalonumai įvairiuosiuose dalykuose, dėstime ten ir panašiai. Nes kai tu tik pagalvoji, kad kažko esi vertas, reiškia, aš, nu va čia ta mantra, aš man mano, aš tikrai vertas to. Iškart prasideda problemos. Kai viską priėmi, nesvarbu, kas vyktų, gerus ir blogus įvykius, kaip dovana. Nu, va, likimas man padovanojo dabar tokį mokytoją, kuris mane ten nervuoja, ten kasdien man ne komplimentus sako, o mano trūkumus. Bet galvoju, gerai, nu taip ir rašo senovės traktatai, jeigu man sakys tik komplimentus, aš neprogresuosiu, niekaip. Jeigu man sakys ir trūkumus, na, aišku, idealu atveju su meilė jos reikia sakyti. Tai dažniausiai nebūna šių laikinių visuomeniai. Bet tiek to. Tarkim, sako jums trūkumus. Jūs priimat kaip mokytoja, jūs su laiku turit galimybę su laiku progresuoti, nes vis giliau, giliau priimsit tas pastabas. Ne tai, kad pradėsit depresuoti, oi, koks aš blogas mane kritikuoja. Ne, bet suvoksit, kad yra dar kur keistis. Iki tobulumo dar labai toli. Ir yra daug ką galima savy pakeisti. Tai visai nesvarbu, kad dauguma, pavyzdžiui, žmonių, kuriuos jūs pažįstat, jau tarsi yra žemiau jūsų. Nu, tarsi, vat jūs, tarkim, ten koks nors, ten, nežinau, ten sveikuolis, vegetaras, ten klausot paskaitų knygas, sveiką gyvensenos būdą vedat, bandot žmonės mylėti, ten aukojat šventyklom, ten remiat, sakyt, ten vegetarinį maistą vargšam ir taip toliau, nu, gerus darbus darot. Jūs galvojat, nu, aš jau stoviu čia 9-8% aukščiau už visus šitoj visuomeniai, tik keli man lygus. O tai iš karto didžiulės problemas, nes tai yra bidža, sanskrito kalba, sėklytė tokia, to pasididžiavimo, kuri nepastebimai pasisėja pasąmoniai ir jinai ten gali kepsuot 10 metų. Ateina palanki vėl situacija, jūs palaistot kažkokią situaciją ir jinai sudygsta. Iš jos išaugo augaliukas, jeigu laiku neišauti, jis pradeda duoti vaisius. Ir tie vaisiai tragiški. Puikybės vaisiai yra veduose aprašomi patys stipriausiai, jie sunaikina viską absoliučiai. Su laiku, jeigu puikybės niekaip nevaldyti ir egoizmą, sunaikina visas tavo, kokias tik turi geras charakterio savybės. Todėl va dauguma Holivudo žvaigždžių ir baigia narkologijos klinikose. Ir ten apie jų geras savybės, kurios gal kelios buvo pradžioj. Nu, ta prasme, jie ir toliau išlieka aktoriais, nes turi prigimtinės kažkokias, va, ten, išvaizdą, kažkokį sugebėjimą kažkaip kalbėti, bendrauti, bet mes kalbam apie charakterį. Jie netenka tikrų draugų, jie netenka tikrų santykių, todėl ten partneriai keičiami kas pusę metų naujos vestuvės. Arba iš vis vestuvės nebedaromos, nes nusibodo jas daryti. Va, tai, kiek galima, 10 kartą nebidomų vestuvės daryti, nes jau viską girdi, žinai, tiksliai, ką kunigas pasakyti, ir panašiai, nes jau kartų gyvai brangu ir panašiai, nu, jiems pinigai dažniausiai ne problema, bet tiesiog nueinama ir prisigeriama nusisamžius kokį klubą su visais 100 draugų, bet idėja, kad žmogus psichologiškai žlunga, tai, nes jeigu yra pasiema puikybės sėkla, jinai sudyksta ir su jie nedirbama, jinai užaugina ir sunokina vaisius. Tie vaisiai sunaikina visas gerasias savybės. Paprastumą, nuolankumą, kuklumą, kantrybę ir taip toliau. Yra daug savybių, kurias puikybė naikina, konkrečiai. Ir aš ten savęs jaučiu irgi, kai truputį kažkaip stipriau pradėjau šiek tiek su puikybė taip, darbuotis laiks nuo laiko, iškart pajutau, kad kai kurios savybės charakterio, nors aš niekada jom dėmesio neskirdau, jos pačios pradėjo po truputį aukti. Kitos savybės. Nu, geros, ta prasme, neblogos savybės. Žinau, kaip čia, paskui vienas man mokytojas pasakė, kad jeigu tu dirbi su savim ir dar pas tave yra dvasinė praktika, ir svarbiausia dėmesį skiri, kad pas tave auktų nuolankumas ir mažėtų puikybė, visos kitos savybės savaime vystysis, ta prasme, geros savybės. Tau nereikia sukti galvos, kaip man tapti ten geram, nuoširdžiam, tau nieko to nereikia, tau reikia pastoviai kasdien daryti kažkokią giluminę, dvasinę, harmonizuojančią praktiką, mat ką Torsnovas akcentuoja vos ne kiekvienoje paskaitoje, kad jeigu nėra kasdienės ten maldos, ar nėra kasdienio kažkokio dvasinio, nu, dvasinės praktikos kažkokias labai sunku išsilaikyti ant tos bangos. Nes gyvenimas numes tada dažniausiai. Nu, čia tokia labai subtili vieta. Kam dar kas įstrigo? Ar yra dar koks dalykėlis? Žinių negalima duoti, jeigu neklausi. Jo, žinių negalima duoti, jeigu neklausi. Ir tiksliau ne taip. Žinių, bet čia vėlgi vedos aprašo kokių. Jeigu matai, kad žmogus kapoja malkas ir kapoja ne su tuo kirvio galu, bet kada gali prieiti ir paaiškinti, kad nu, pabandyk vat su tuo. Bet su meilė, aišku, mintysia prieš tai jam nusilenkęs, bet tiesiog. Jis priims, neprims jau jo karmos reikalas, jo, kaip sakant, progreso reikalas.
Bet tai jūs galite bet ką daryti. Čia kalbama tik apie dvasinės žinias arba tokias, kaip Torsunovas pasakojo, kur jau susiję su tiesioginiu žmogaus kaita, su jo laime, su tikrais dalykais, su karma. Va tokių žinių, jeigu žmogus nenori, netgi Biblijoje yra labai akcentuota, nemėtikit perlų keuliam. Nemėtikit perlų keuliam. Nes keulė, jeigu dar nesupranta, kad čia perlas, jinai sumindys, sutraiškys, jį nieks iš to naudos negaus. Jis dings. Mėšlė. Tai va čia lygiai tas pats. Plius jūs susigadinsit greičiausiai santykius. Pradėjo pamokslau žmogui, kuris visai dar nenori girdėti apie dienos režimą ar sveiką gyvenimą būdą, ar apie kažkokią vidinę psichologinę laimę ten ir taip toliau. Tu ką, galvoji, kad aš nelaimingas? Taip tik sakyti. Kai pradėsi aiškinti, klausyk, tu esi nelaimingas, tau reiktų gyvenime tą pakeisti. Žmogus tik įsižeis. Galima, vat sakau, padovanoti knygą ar kompaktą, bet taip maždaug sakyti, ai, mane visai čia sudomino, nežinau, kas čia yra, bet mane visai sudomino, vat taip kol kas domiuosi. Tava ir tu pažiūrėk, padiskutuoji, man įdomu būtų, ką tu manai apie tai. Vat taip tai galima, nes jokio kišimo, jokios prievartos, tiesiog paklausiai nuomonės. Jeigu klausiat nuomonės, viskas gerai. Gerai, tai judam prie klausimų turbūt, jeigu daugiau nieks nieko neturi. Ten buvo klausimas. Visada būna šitas klausimas, kai kalbėjo apie meilę. Nieko blogo, nes iš principo gal gerai, kad jis ilgesnis, nes vyksta tų daugiau atminties fotonuotraukų išlieka, tų tokių pasamoninių. Nes kuo tu turi ilgesnį darnų laikotarpį prieš problemas, to geriau iš tikrųjų. Bet tai nėra būtina. Kai kurie žmonės iš vis niekada neturėjo to pradinio. Pavyzdžiui, senoviai mėgdavo tėvai patikrinti pagal horoskopus ir visaip kitaip suderinamumą. Ir jeigu pamato, kad jis aukšto lygio, reiškia, jų ten charakterius, vybės, tas, anas, jie nedaug ten mušis ir panašiai. Bet vis tiek karma egzistuoja, vis tiek šiek tiek jie konfliktuos, kad ir kaip suderinami būtų. Ir vat, nu, susitarė, dar vaikai 3 metų jau susitarė, kad jie bus vyras ir žmona. Žinai, ir kai jie pradeda gyventi, aš daug tokių istorijų skaitęs, iš pradžių jokios ten meilės nebūna. Nes jie, nu, kaip, nu, suprantat jo. Reiškia, jos tiesiog atvedė viens kitam parodė, va, tavo žmona, va, tavo vyras, nu, jūs kaip savo norit, mes jau susitarėm. Va, ir tu augi. Augi ir ruošiesi santokai. Aišku, tai labai gerai, jeigu tai vyksta, va, tokių 3-5 metų. Nes kai tu mažų metų sužinai, kad va yra tavo vyras, va yra tavo žmona, tau pusė gyvenimo problemų atkrinta. Tau nebereikia ten staipytis, maivytis, tau nebereikia ten galvot, kas čia mane ves, kas mane ves, kas mane, kur maniškis, ieškot, kur mano princas ant balto žirgio. Viskas jau nuspręsta, viskas ramu, yra ten tas mano princas kažkoks, reiškiasi. Va, vadinasi, man dabar reikia dirbti su savim. Nu, tai senovė irgi žmonėm paaiškindavo, kad santokai reikia ruoštis. Nuo 5 metų vaikus ruoždavo santokai. Aiškindavo, va tai, ką mes dabar studijuojam, va praeitą šią paskaitą, visą tai aiškindavo mažiukam vaikam. Kas tai yra suderinamumas, kaip reikia kalbėti su kitos lyties atstovu, kad jis neįsižeistų ir taip toliau. Elementaris dėsnis, dabar žinau, kuriuos šiaip privaloma žinot, kai mes jų nežinom, mindom ant grėblio vis. Nu, susipykstam dar kažką. Va, tai senoviai, kai tokia porelė susėdavo, jau kai jie susituokdavo ten 18 ar 20 kelių metų, tos vestuvės tarsi tos preliminarios buvo jau labai seniai, jiems dažniausiai, kadangi nebūdavo jokių iliuzijų, oi, čia tas mano princas, kurį aš įsimylėjus, nu, čia mano partneris, mes vat su juo kartu gyvensim, kursim šeimą, auginsim vaikus, ten vėl taip padarniai auklėsim, panašiai, nebūdavo tų tokių iliuzijų. Tokia pora labai greit irgi susiharmonizuoja, nes jie neturi aukštų reikalavimų viens kitam. Pas juos nėra ten iliuzijos, kad va jis visą gyvenimą bus toks, kaip aš jį pirmą dieną pamačiau. Nes mes visi taip galvojam. Kai įsimylim, galvojam, jis bus toks visą laiką. Nu, argi taip negalvojam. Kodėl mes tuo metu įsimylim, kad jis bus toks visą laiką? Bet jis nebus toks visą laiką, neįmanoma. O ten, kai susieina ir pradžioj nėra to įsimylėjimo, jie iškart šoka į tą antrą, trečią, va, pripratimų, trūkumų stadijas, tada eina ginčių stadijos, panašiai, ir jie daina tikrą meilę. Nes yra apmokyti ir žino, kad čia yra santykių stadijos ir mums reikia daryti meilę. Mūsų tikslas meilė, nes kitaip koks pointas gyventi arba koks tikslas gyventi kartu ir kankinti vienas kitą. Nėra tokio tikslo. Jie būtų nori būti laimingi. Nu, nesvarbu, kad ne aš išsirinkau, man išrinkau, nu, bet aš noriu būti laiminga arba laimingas. Bet jie žino žinias, jie turi žinias ir bando, ir kadangi nebėra kur trauktis, reikia jas bandyti taikyti, nes kitaip nieko gero nebus. Va, nors suderinamumas didelis.
Nes suderinamumas atsimena tik 20 procentų garantos laimės. Visa kita reikės savo rankom pasistatyti. Savo rankytam. Šeimoje. Va, ir kadangi nėra tų iliuzijų, yra žinios, va čia mano vyras, savo gali viskas gyvena. Visai kitoks procentas ir skirybų, ir dairnos, ir taip toliau. Ir santykių. Ir aš esu buvęs tokiuose šeimuose, va nesenai prieš 2 dienas į Kauną buvo tokie jogai užsukę iš Amerikos. Šeima. 40 metų gyvena kartu. Jam gal kokį 8 jau turbūt, jeigu nepamelavau. Ji truputį jaunesnė, tiksliai nežinau. Va. Jie prieš 40 metų susisokė. Po šiai dienai miega atskiruose lovose ir taip toliau, nes tai jogų šeima. Jie žino dėsnius, kaip išsaugot meilę. Ir kažkada viešbutį jiems užsakė prabangų kambarį ir ten tokia 5 metrų viengulė lova. Ir jie paskui atėjo, gali duoti mums 2 kuklius kambariukus. Jis taip nesuprantu, sako, kodėl, taigi parašyta, kad jų šeima, nu, ten vyras, žmona. Sako, jo, bet nu, mes čia joga, visa kita, mes čia vedas užsiminėjom, taip toliau. Nepalanku yra miegoti vienoje lovai, visa kita, nebent vaikus pradėti ar taip toliau, tai tada palanku, bet šiaip sako, nes tu atsiranda familiarumas, atsiranda toks, ai, nu, čia mano partneris, žinai, čia mano partneris, šį kas naktį matau, žinai, ir taip toliau, nu, ta prasme, atsiranda pigumas toks, kiekvieną psichologinį tyrimą paimkit, tai, ką gaunat nemokamai arba pigiai, jūs nevertinat, vertinat žymiai mažiau, yra net padaryti tyrimai, paimta ta pati prekė ir parduota, ten už labai pigiai, už vidutiniškai ir už labai brangiai. Ir paskui padaryti tyrimai su tai žmonėm, kurie nupirko vis dėlto tą prekę. Va, tai daiktas tas pas. Bet tie, kurie nusipirko pigiai, ten panaudojo, numetė kažkur. Tie, kurie nusipirko brangiai, žymiai daugiau jį naudojo ir vertino. Daiktas tas pas, viens prie vieno, tas pats modelis. Va. Kitaip sakant, čia lygiai tas pats. Kuo jūs įdeda daugiau pastangų, tuo labiau vertinat. Tu labiau norit, kad viskas pasisektų, viskas būtų gerai, pastangos labai svarbu. Tas vat, sako, Ruzalas sako, noras keistis, nors noras irgi. Noras progresuoti, atsiprašau. Tai vat tas laikotarpis. Yra pateikiami maždaug skaičiai. Jis daugumai porų, bet čia daugumai, tai reiškia nebūtinai jums. Nu, trunka iki 1.5 metų. Toks grynas įsimylėjimas. Kai kuriam baigėsi per mėnesį, kai kuriam per savaitę. Čia priklauso nuo daug faktorių. Vienas iš faktorių – buvusių lytinių partnerių skaičius. Kuo daugiau, to prasčiau. Ir su būsimo santoka, su energetika, su vaikų gabumais, su viskuo. Telegonijos efektas veikia. Nu, nes ryšiai susidarė ir jais ten vaikšto visoks. Nu, visoks. Nereikalinga informacija. Triukšmas foninis atsiranda. Nes kai geras įrašas, mums malonu klausyti, o kai įrašė ten kažkas fone ar ten pučia, gurgia, pjauna, nemalonu klausyti. Tai čia lygiai tas pats. Iškart mūsų santykiuose atsiranda foninis triukšmas. Ir kuo daugiau tų buvusių partnerių, tuo tas triukšmas didesnis. Ir su laiku pačią suderinamiausią porą gali daėsti. Jeigu jinai nežino, kaip dirbti su tuo triukšmu, gali sužlugdyti. Tai va, buvo, nebuvo, kokio ilgio bus, nekreipkite taip per daug dėmesio, tiesiog džiaukitės tą dovaną, kol ją turit, kai jinai praeina, beje, jinai gali atsinaujinti. Aš esu gavęs tokių laiškų, kur vyrai rašydavo. Sako, geras, ten paklausiau Tarsunovo, ten tavo paskaitose buvau dar kažką. Ir pradėjau daryti, kas ten parašyta. Vyro pareigas, reiškia visą kitą. Sako, įsivaizduoji, žmona vėl su manim elgiasi kaip prieš vestuvės. Ten šeima jau su vaikais, ten daug metų kartu gyvena ir panašiai. Vėl elgiasi kaip. O va ta jogų pora, kuri 40 metų kartu gyvena, plus labai įtemptom ir sunkiom sąlygom, jie per metus 2 kartų apskrenda pasaulį, 20 valstybių su paskaitom, nes vyras turi 20 šalių mokinius. Mokinius ir jos kas metai bent po porą kartų lanko, reiškia labai įtemptas grafikas, jie neturi laiko pagulėti ir pailsėti. Moterim vėja tai labai svarbu. Bet jo moteris šypti. Ta prasme, nes kūniškai matosi, kad jinai sensta, bet viduj psichika, vat man labai patiko, jis veda paskaitą, taip čia sustoja. Na, ten kažkur galės sėdė, jinai tokia kukli visada paskutinė eilė atsisėda, nu kaip vedinė moteris, jisai žiūri, kur jinai ten pamato ją, ką turi dadėti, žinai. Kas žino, kad jinai gali gerai, jinai labai protinga, irgi tiek metų klausosi gerų paskaitų. Va, jinai ten čiukčiu kokį momentą, nes moteris irgi protas kartais pastebi tokių niuansų, kur vyras nepajaučia paskaitos metu. Jinai čiukčiu kažką pasako, jis, jo, gerai, žinai. Toliau vėl veda paskaitą. Kaip tik buvo jos gimtadienis dabar Kaune ir vienas jogas sakė kalbą, jis ją jau daug 10 metų pažįsta.
Sako, kaip aš esu laimingas, kad vat šitas mokytojas turi tokią žmoną. Nes jeigu ne jinai, jam būtų labai sunku savo misiją pasaulyje vykdyti, perdavinė tą žinias. Nes jinai viską visada suorganizuoja, viską į priekį 15 žingsnių pramasto, viską stebi jo sveikatą, buvęs jau ne jaunas žmogus, galvoja ten pagal ajurvedą, kokie dabar jam vakarienė, kokius pietus padaryti, kokie produktai turi būti, viskas pas ją ten taip čim, čim, čim. Visada apklausia, ateina pirmą į salę, taip, kur čia tas, ar bus tas, ar bus tas, aha. Ir ne tai, kad būtų kažkokia pasikėlus, ar kad jai, nu, ta prasme, sureikšminimas to būtų, o tiesiog nuoširdus noras tarnauti. Kai moteris turi nuoširdų norą tarnauti vyrui, su laiku sudega visos jos charakterio blogosios savybės. O taip pat sunkiausias dalykas moteriai padaryti šitam pasauliui, nuoširdžiai tarnauti savo vyrui. Pats sunkiausias dalykas, nėra sunkesnio, nes jinai labai gerai mato jo minusus. Jinai labai gerai mato jo minusus. Nes jisai, vyras, savo kai kurių minusų nemato. Vyro smegenys, kas liečia emocijas, jausmus ir savybės, iki 9 kartų silpnesnės. Ir moteris mato geriau. Jis po pusės, po metų gali išvardinti visas vyro blogas savybės. Ilgą, ilgą sąrašą. A vyras tik dalį tų savybių gali įvardinti. Kai kalbam apie moterį, nu vyras gali porą dalykų pasakyti. Nu jį nervuoja mane, nu jį man nebepatinka. O kai paprašai vardinti kaip kas, nu jis labai retai gali konkretizuoti. Ar nemanote vis dėlto, kad jeigu kalbėti apie tos šeimininius ir tarptautinius santykius, tai vis dėlto reikėtų atskirai kalbėti su vyrais ir moterimis, bet koks labai šventas bebūtum, tai vis tiek lieka. Taip. Tai gal naudą aš tam įsivaizduočiau, galbūt. Labai geras pasiūlymas. Vediniais laikais taip ir buvo. Vietiniais laikais taip ir buvo. Ir Torsunovas taip daro, at, pavyzdžiui, šitam festivalį, kuris praeitą kartą buvo ten, kur plakatas. Jisai kaip ir visi skaitė viešas paskaitas ir buvo atskiros paskaitos vyram. Nu, kad neįžeisti visų klausytojų ir panašiai. Nes jeigu lektorius sugeba per daug neužmėgsti tokių, nu kaip jūs sakot, va, lektoriai nėra šventi, bet jeigu sugeba kažkaip išlaikyti arba jų žmona sugeba išlaikyti tą tokią psichikoje koncentracija, bet žymiai yra palankiau, Vedos tą įvardina, kad berniukus turėtų mokyti tik vyrai. Moteris gali vyras mokyti, bet tik guru lygio, kuris yra dvasiškis, kuris jau toks, nu, kur biškai kitaip į pasaulį žiūri, jis gali mokyti moteris ir labai efektyviai, bet jis turi būti tam lygiai. Dažniausiai, nu, šiais laikais tokių mokytojų mažokai. Tai va, tai čia labai teisingas pastebėjimas, kad Vedos irgi tai rekomenduoja. Bet kadangi turim tokius laikus, tokią visuomenę ir apskritai vyrai labai užsidarė ir labai vyrauja toksai, vyriškas ego yra susilaužytas tas gerasis ego, tas iš tikrųjų toks aš imsiu padarysiu, nes nuo vaikystės jam aiškina, kad tu negali, tu mažas, tu toks, tu nuo. Paskui žauga jį tada žmona skalpuoja ir taip toliau. Nemylė ir gerbė, o skalpuoja, kur reikia. Va, tarsi daro tai su meilė, bet nepakankamai ir jis visiškai išsieikvoja kaip vyras ir tampa mazgoti. Tai dažniausiai vyksta. Jo, idealus modelis, mano svajonė kažkada padaryti mokyklėlę vyram. Nu, tokį klubą vyrų, tarkim, ar ne? Bet tam reikia vėl kritinės masės, nes galima dviese ten ar penkiese daryti kažkokį klubą. Tai irgi, aišku, bus efektyvu, bet jeigu norima, nu, išgyventi ir apskritai visą reikalą plėtotai. Vat ką daro dabar Torsunovas ir visi eina į mases, per bet kurios leidžia knygas, festivaliai, ir ten nėra jokios atrangos, tu vyras, moteris, tu jaunas, senas. Jeigu tu tik nori gauti žinių, prašau, tau visos durys atviras. Jo, kažkada labai norėtųsi, vat, bent jau man užsidaryti, ypač senatvėje, užsidaryti su jaunais vyrukais kažkur. Ir su jais ten gyventi, mokytis, reiškia, juos mokyti. Va, kai jau tau belieka tik mirtis, skaitosi, tai iš tikrųjų normalaus vyro pareiga perduoti savo teigiamą gyvenimo patirtį, įkvėpti jaunąją kartą, su jais kartu būnant, gyvenant, juos mokant, pamokslaujant jiems. Tai tiesa, nu, pagal gimimą ne kiekvienam vyrui tai privaloma arba nulemta. Nes vėlgi ten daug tų įvairių psichinių kategorijų yra, tai kiekvienam savas likimai. Pumpurumpu meškinai. Ar dar turit kokių klausimų? Prašau. Egziuperičiai. Bet taip pat ir ne
Tai čia galvasi, kad mes suderinam tada, kada žmonės nežiūri vienas į kitą, tą pačią kitą. Iš tikrųjų, pradžioj mes visada, kai susitinka nauja pora ir praeina narkotinis poveikis, mes tada esam nesuderinami. Nes mes, kas vyksta, kai yra įsimylėjimas? Mes žiūrim viens į kitą, jo? Mes tikrai žiūrim viens į kitą. Nu, nesupraskit, tiesiogiai žiūrim viens į kitą, bet nu, esam prisirišę ten kartu tą, kartu aną, ten tik su juo laimė didžiausia, jeigu su juo ar su ja ir taip toliau. O va, tai yra žiūrėjimas viens į kitą. Kai praeina narkotinis poveikis, ką reikia išmokti? Žiūrėti vieną kryptimą, pasisukti nuo viens į kito ir pasukti žvilgsnį kažkur į bendrą tikslą. Ir Vedos aprašo, kad pagal bendrą tikslą yra 7 kategorijos. Gali būti bendras tikslas malonumai ir seksas. Tai čia pažeimiausias lygis, tokios poros metus, du neilgiau pratempia, prasideda ryškus konfliktai. Tada yra antras lygis, bendri norai ten apsirūpinti. Vat, mes abu turim tą pačią svajonę, pasistatyti namą ten centre, kokio, nežinau, Balbieriškio, žinai, ten tokį didelį su gražiu raudonu stogu. Mes abu norim tokios mašinos, nu arba mes ten norim prabangiai gyventi, tokie jau materialus tikslai ir taip toliau ten garbė, šlovės, paskui tikslai. Ir taip yra kylama. Čia pagal čakras galima skirstyti 7 lygiai. Aukščiausias lygis, kai abu vienyje misiją, vat kaip to jogų šeimoj, padėti pasauliui. Pietus bus? Mano vacija, tai čia demonstruojama. Ne, čia... A, jo, tu turi tokį pat ką, ne, jo, teisingai. Aš atsiprašau, turiu gal pavalgom, gerai, kaip nešaltu. Atvežiu, jo. Gerai, tada aš mintį šitą pabaigiu. Kitaip sakant, baigiant atsakymą, mum pradžioj mes žiūrim viens į kitą. Praeina koks laikotarpis, mes žiūrim ir toliau viens į kitą ir jaučiam jokio kaifo. Nu kažkaip, kažkas pasikeitė. Ne kažkas pasikeitė, o tiesiog, nu vat, pakelkit rankas, kas esat gyvenime bent vieną kartą gerai pavartoja alkoholio. Nu taip, nu, rimtai apsvaigė. Va, tarsi tuo metu viskas lygi ir neblogai, ten kai apsvaigimo viršūnė normaliai. Dabar atsiminkit, man studentiškais laikais pirmam kurse teko, ne kartą mėgot, nakvo tualetą, kitaip sakant. Aš irgi tikrai nesu šventas. Ir net nepretenduoju, niekada taip nesakysiu, kad aš kažką bendro su tuo turiu. O va, nekartą teko nakvoti tualetuose, reiškia pas draugus, nes mano skrandis niekada nebuvo geras ir aš rimtas alkoholikas niekada nebuvau. O kažkaip išsiviemus labai ant miego patraukė. Va. Nu, žodžiu, jo, visokių ten nuotykių buvo, gal dabar nepasinersiu juos. Jo, ir aišku, taip atsiminiau senus gerus laikus ir pamečiau mintį. Apie ką aš prieš tai pasakiau, paskutiniai sakiniai prieš? A, jo, kad narkotikai ir kad reikia išmokti žiūrėti vieną kryptimą. Reiškia, reikia išsikelti kuo aukštesnius bendrus, turit abu susitart dėl to gražiai, meilingai susitart dėl bendrų šeimos tikslų. Tai ką mes čia kartu veikiam, ko mes sieksim? Va to, ten, tarkim, išsilavinusių, ten, tokių vaikų, ar ne, kurie dvasingi, ten, geri, nu, tarkim, ten, kažkokiais tikslą. Sakai, sieksim to, ko dar sieksim. Kokie mūsų šeimos tikslai ir apskritai, kodėl mes sukūrėm šitą šeimą. Ir tai labai svarbu, tokius, va, nuolat. Ir daktaras Kovėjus, jis, va, kai sėkmingai kompanijos konsultuoja, tą patį daro triuką ir su šeimom. Tai, vadama, gyvenimo misijos tikslų susirašymas. Jo šeima pastoviai tai daro, darydavo kas pusmetį. Namie, pačioj matomiausiai vietoj, kybo, šeimos misija ir po apačios kiekvieno asmeninė misija. Jinai suderinta su šeimos misija, ją įsilieja. Nesutampa, bet įsilieja, suprantam? Ir visi pas jį didelė šeima, ten gal 12 vaikų buvo, jisai susėdavo su visais, su žmona ir jie kas pusmetį peržiūrėdavo visą tai, kas ką norėdavo, perrašydavo, patobulindavo ir dirbdavo tol, kol pasiekdavo vėl kažkokį gražų visiems tinkamą modelį. Visiems tinkama, nes natūralu, kad misija ir tikslai, jeigu jūs auksit ir tobulėsit, keisis kas pusmetį, kas metus, nes, nu, kaip ir aš pažiūriu, vat, mano tikslai prieš 5 metus buvo totaliai skirtingi, negu yra dabar. Tai čia tą misiją reikia nuo laiko peržiūrėti. Bet labai sąmoningai svarbu ją žinoti. Ko mes siekime? Nes labai svarbu, kad veiksmas būtų sąmoningas. Sąmoningumas, arba ką vadina daktaras Kovėjus savivuka, pirmas žingsnis į sėkmę. Pirmą žingsnį. Dabar sėkmingai papietausime. Šiandien tai geras. Čia tuoj atnešim daug. Galėsim pasigalinti.
klausovus. Va, tai mes sugrįžtam po pertraukėlės ir dar turim kelias kėdės likusias. Ir paskaitos gale, kas turės klausimų, aš labai mėgstu padiskutuoti arba sulaukti jūsų nuomonės. Tai va. Važiuojam nuo katino toliau. Dar čia keli dalykai. Jau tą minėjau. Suderinamumas sezonais. Tai reiškia, kad prieš kuriant labai gilius santykius su kažkuo, ypač santoka, idealu, neprivaloma, bet idealu, nu žinot, kaip idealus variantas būtų tą žmogų pažinti visais sezonais. Apačioje net konkretus skaičius, kurį pateikė irgi iš senovės traktatų, sako per metus su pusę. Tai nereiškia, kad reikia kartu gyventi, bet pageidautina, kuo dažniau bendrauti. Kuo dažniau bendrauti ir tai pasijunta. Gyventi kartu nebūtina. Su žadėtųjų laikotarpis tai nebūtinai reiškia, kad gyvenam kartu. Ir va šitą jau kažkas minėjo iš auditorijos, kad geriausia, kai yra bendra pasaulėžiūra, bendri tikslai, bendros idėjos. Tai jau reiškia labai aukšto lygio suderinamumas. Ir jeigu dar tie bendri tikslai ir pasaulėžiūra turi dvasinį aspektą, reiškia, nėra savanaudiškumo dėl kitų žmonių, taip toliau, šeimos, vat misija, konkrečios šeimos misija tokia, tai tada jinai tampa labai, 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 ta šeima su laiku tampa, ir veduose tas aprašyta, ir galinga, ir įtakinga, ir labai mylima visų. Vat aš kai apie tos jogus pasakau. Jie čiukšt atskrido į Kauną iš kart, susirinko kokį 50 žmonių, visi ten juos sveikina, pasitinka ir taip toliau, ten gėlės dovanoja. Nors jie nieko neatvežė, ten kažkokių mainais dovanoja ir panašiai. Nu, paskui visi žino, kad kitom dienom kažkada tas mokytojas paskaitys paskaitų, kažką protingo papasakos, kaip mes galim dirbti su savim, keisti kaip asmenybė. Nes tai yra toks dėsnis. Kai šeima gyvena dėl kitų, visi su laiku tai pajunta. Ir visi pradeda tai šeimai padėti. Net kartais didelės kiaulės arba skrūdžiai, kurie šiaip yra skrūdžiai, bet va tai šeimai duoda. Ir pavyzdžiui, solidžias sumas, kad jie galėtų toliau dirbti savo darbą. Nes natūralu, kad jie normaliam darbe nedirba, tai kad jie galėtų dirbti savo darbą, jiems kiti duoda. Padeda, prisideda. Tai labai žavi. Va. Čia tas, kur kalbėjom, kad vyrai ir moteris skiriasi, čia tiesiog nuotrauka padaryta, vat, jo pusė, jums žiūrint, kad čia po jūsų kairę ir po dešinę, yra jos pusė. Sakyčiau, net tokia kukloka, nes manęs jis buvo pas vieną draugę, tai 5 kart daugiau buvo. Užėjau tiesiog nusiplauti veidą į vonios kambarį, dušo kambarį, ir ten taip buvo, kokios 3 lentynos tokios. Va. Čia ne mano fotografija, čia šiaip iš interneto šitą. Ten tos aš nepadariau, ten dar dėžutės visokios prikrautos ant žemės visur. Ir visur visokios grožio, masažų ir visokios kitokios priemonės. Kas tik nori, žodžiu, ten. Kai daugelio pavadinimo aš nesuprantu, kas tai yra, ar su kuo valgoma, pasižiūrėjau, kažkas. Tiek to, kaip jis vartojamas. Va. Ir aš anksčiau galvodavau ir turiu prisipažinti ilgą laiką ir kartais net pirmuose savo lekcijose kažkada senai, kai vedinė kultūra nesidomėjau, netgi tą dėstydavau, kad tai yra kvaila, kad jūs moteris elgiatės biškin kvailai. Nu, kam tiek visko reikia? Nu, vyrai mėgsta paprastumą, nu, vyrai myli ne pagal špakliaus kiekį. Nu, bent jau kiek aš draugų rate dariau apklausas, tai tik labai retam patinka, kai mergina labai jau ten prisišpakliuoja. Kai čiu, nu, ten pasigražina dar nieko. Bet šiuo laiku pusė merginų vaikšto su tokiu riebiu sluoksniu, per kurį sunku ir uodui prasimušti, nes atskrenda ir įklimsta. Jo, ir sunku šipsuotis, nes jeigu šipsuosias su turkinies ir gali nukrist. Tai jos taip natūraliai elgiasi visą laiką, taip neutraliai. Ir mano čia buvo klaida, aš ilgą laiką bandžiau moterim pamokslauti, va ten keliom draugiam atsimenu. Kodėl bus tai tokie ilgi nagai? Taigi nepatogu. Kodėl ant tų nagų ten ant kiekvieno po skirtingo ornamentą nupiešti? Taigi tą ornamentą nupiešti pusę valandos sugaišti. Nu, žiūrėjau, krūvą laiko ir aš galėtum knygą paskaityti ar ką, žinai. Jos kažkaip bandydavo man paaiškinti, bet kadangi pas moteris pirmą eina per jausmus labiau, tai jom kartais būna sunku paaiškinti, kodėl jos tai daro, nes per jausmus eina. O vyrui reikia logikos, jis klausia, kodėl tu tai darai, jam reikia logiško atsakymo. Ne, šitas 2 cm ilgio nagas man padeda CTRL mygtuką, kai jis įstringa iškrapštyti. Reiškia, nu kažko, jam reikia kažko tokio, jis kitaip nesupras.
Tai va, tai beviltiška bandyti vyrui paaiškinti moteriai. Nu, dėl to ir sako, išliks paslaptis visą gyvenimą, nes subtilus kūnai kitokie. Prigimtis yra visai kitokia. Prigimtis. Va, ir moteriai. Tiesa, vyro prigimtis, tai yra pastebėję daugelį tyrimų, keičiasi, kai jis apsigyvena su moterim. Jam iš pradžių gali užtekti va ten to, kas padėta, pilnai. Bet su laiku, jeigu jis ilgai su jie gyvens, pas vyrą gali pradėti pabiški daugėti visko. Naturaliai, nes tai irgi aprašoma vediniuose traktatuose. Kol vyras gyvena vienas, jis gali išmokti gyventi kaip visiškas asketas, prie nieko neprisirišęs, reiškia, jam gali nieko nereikėti. Jis gali savo, ai, kažkur ten, palapiniai mėgo. Aš irgi tokią asmeninę patirtį turiu. Atrodo, tau nieko nereikia. Gyvenys, o ten kaime, kažkur pievoj, palapiniai ir ekstazija. Tikrai normaliai viskas. Va, skėzai, ten turi atsikelti, anksti ryte, šaltą prūdą, viską, tu bū, galvoji, va čia tai natūralus gyvenimas, va čia tai jėga. Reiškia, taip ir reikia visą gyvenimą gyventi. Bet tik gyvenime atsiranda moteris, jinai iškart pabiški pradeda keisti energetiką, po truputėlį. Ir vis laiks nuo laiko jis kažkaip pradeda galvoti, kad jam vis daugiau visko reikia. Va, vis daugiau, daugiau, daugiau. Čia tame nieko blogo, jeigu tik vyras neprisiriša stipriai prie to. Nes būna, kai kurie vyrai paskui pradeda prisirišti prie kažkokių dalykų labai stipriai ir kai to netenka, arba tai sugenda, ar dar kažkaip, ar išsibalansuoja kažkas, jie tada patiria didelį šoką. Jie ir jos. Ir judam toliau. Dar ką pabrėžė visi veda studijuojantis mokytojai, ir Torsinovas šitą labai mėgsta, kad suderinamumas anksčiau kaip savoka buvo vartojama tik visiškų profesionalų srity, reiškia profesionalių vedinių astrologų, psichologų srity, kurie ten raštų žino viską keurai ir kuriems tai nėra nu, kažkoks vat, savo suvokimas. Ir tai yra prilyginama, vat, matot paskutinis sakinys, ten labai gražus pavyzdys pateikiamas, sako, kaip nėra mėgėjiškos namų chirurgijos, nu, vat, duok aš tavo akį išoperuosiu, žinai, padarysiu, persadinį. Lygiai taip ir nėra va, to tokio, šitas sritis kaip suderinamumas, anksčiau irgi jos nustatymas, diskutavimas apie tai, ten žinių perteikimas priklausė profesionalams. Paskui su laiku tai tas žodis išpopuliarėjo ir visi jį pradėjo naudoti, dažnai net konteksto nesuvokdami, todėl dažnai mūsų suderinamumo supratimas jis būna toks išskaidytas. Vienas tą girdėjo. O gal prieš aiškėdamas apie suderinamumą pirma paklausinėjo? Jau paklausinėjo, jau visi pasakė, kas ką galvo. Gal dar jūs norėtumėt pridėti? Aha. Norėjau, kad jau dabar tik to. Dabar jau tik to. Kaip sakant, truputį pavėlavau. Jo, tai man buvo labai įdomi šitą temą ir aš nieko apie ją nežinau, man buvo įdomu pasiklausyti dar jūs, bet turiu čia lakstyti. Aš ne pas... Aš jiems sakau, jeigu manęs paklausim, tai irgi turėčiau labai pagalvoti. Bet jeigu patviraujant, man reikia biškai tyliau būti, ne? Man kad netrūdė. Nežinau, ką jūs kalbėjote, bet aš tai iš savo gyvenimo patirties galėčiau pasakyti. Gyvenau su savo vyru, paskui įsiskyrėjau, antrasis vyras mano buvo dvasinės, kaip pasakyti, dvasinio keli einantis žmogus. Tai atrodo, apie gyvenau su pirmojo vyru, man atrodė, kad mes visiškai nesutampa mūsų charakteriai. Aš nežinau, kas yra pita, kas yra ugnis, aš nežinau, kad aš esu pita. Nežinojau apie kūno došas, nieko apie kūno tikslus, žinoma, jeigu būčiau žinojus, tai būtų visiškai kitos galvos buvęs gyvenimas, nežinau, ar būčiau įsiskyrus. Bet tikriausiai įsiskyrus, nes toks likimas. Bet man atrodė, kad jisai tikrai gyvena ne taip, kaip reikia gyventi, kaip mums visiems atrodo. Ir kad mes nesuderinami atrodė. Kai, nes vis tiek tai yra, aš kalbu apie suderinimą šeimoje. Antrasis, kai mano žmogus buvo idėjiškai ir dvasiškai labai labai artimas, be galo be krašto, bet visa kita. Ir kai jisai įžadus davė ir pareiškė, kad jisai, ir tai buvo aišku, kad jisai taps vienuoliu, kaip aš sakiau, buvo iš pradžių sunku, paskui aš jau parašiau laišką, didžiuojusi tavim, ten tavo kelias, tu čia visiškai nemoki šitam pasaulietiniam gyvenime gyventi. Jo, tai yra visiškai, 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 jam gyventi šitą pasaulietinį gyvenimą, tai buvo, aš sakau, kaip ant peilio ašmenų, jisai sakė, ant britvos ašmenų vaikščiai, jam viskas labai, labai, labai sudėtinga, labai jautru. Bet
tai, ką jisai man davė, ir dvasinį supratimą, ir visas kitas žinias, tai, ką mes abu dubba čia padarėme. Aš manau, kad tai yra, nežinau, ką tu toliau kalbėsi, Dariu, bet aš dabar pasakyčiau išvada, kad tokio kaip suderinamumo, žinoma, tik tai, kai galvoju apie santykius siaurai, tai žinoma, kad jisai reikalingas, bet jis visiškai yra svarbus, jeigu tu turi kažkokį bendrą, daug aukštesnį ir kilnesnį dvasinį tikslą. Ir visiškai nesvarbu, ar mes ten mūsų hrakai panašus, ar ne, ar mes ten pitos, ar mes ten vatos, ar kapkos, ar mes ten satvoje gyvenome, radžasas mūsų kuria ir dar čia bėgioti. Bet jeigu yra rimtesnis tikslas, aukštesnis tikslas, tai tu tiesiog tada priimi žmogų toks, koks jis yra, ir supranti, kad kuo sunkiau, kuo jis skiriasi daugiau nuo tavęs, kuo tau sunkiau su juo, tuo geriau galima sakyti, nes tu savo karmą daugiau degina, tą blogąją, tu viską esi nusipelnęs. Nežinau, aš tik kažką sakiau, bet... Man atrodo, lygiai tą patį, ką mes sakėm, jau, tik per realizaciją, man labai fain. Bet man tai sakyčiau, kad suderinimas pagal iš jūsų yra. Pirma skaidrė, atsimenot, apie tai ir buvo, kad tikras nesuderinamumas iš jūsų ten labai retas. Suderinus ir kodis. Jo. Bet lygiai tas toks 100% suderinamumas irgi kaip neegzistuojantis faktas. Nes sielos skiriasi, visų skoniai skiriasi. Negalima kalbėti, kad yra du visiškai tokie pat žmonės. Nu, tai jau šiek tiek sliškam, kaip aš sakau. O va, tai labai faina, kad pasakė Linutė. Nes aš manau, kad tai visiškai sutampa su tuo, ką mes aptarinėjom. Kad labai svarbu, ar tu priėmi žmogų, kaip tu žiūri jį. Kaip tu gyveni su juo ir viską galima pakeisti. Taip, o čia šitą skaidrę tiesiog buvo norima pasakyti, kad suderinamumas labai plati sąvoka ir profesionalai, ten astrologai ir taip toliau labai sudėtingai, ten užsiema ten labai daug faktorių ir tokios sąvokos kaip visiškai nesuderinamas arba visiškai suderinamas žmogus kaip turbūt ir neegzistuoja, nes nerasim turbūt ne vieno pasaulyje horoskopo ar dar kažko, kas pilnai derėtų su jūsiškiu. Turbūt nerasim. Priešingos lyties atstovų tarpe, kad ir jų ten daug, kokie 3 milijardai, tarkim, šitoje žemėje vis tiek nerasim. Va, tai čia aš irgi pritarčiau tai minčiai, kad ne tiek reiktų kreipti 100% dėmesį į suderinamumą, kiek į tai, ar aš prisimu atsakomybę būti pokyčių iniciatorium savyje. O jeigu tai yra, viskas bus gerai. A, čia va paveiksliukas, matot, kairiai pusiai tai, ką aš galvoju. O dešiniai tai, ką aš sakau, čia dažna situacija šeimoj, kai žmonės užsidaro. Ten galvoj verda krūva idėjų, minčių ir nuomonių apie kažkokį žmogų, o va dešiniai pusėj tai, ką aš sakau jam. Kas tau yra? Ne, viskas gerai. Nes viduj tokia mintis, jis nesupras, jis nuteis, jisgi niekada manęs nesuprasdavo, niekada nepaguosdavo. Ar kažkas panašaus. Dažnas atveju. Gerai, vidam toliau, kad neužtemt. Čia tokia mintis, kurią dar labai norėjau pabrėžti, kad lygybės siekimas yra paslėpta problema. Šiuolaikiniai visuomeniai labai populiarus lygybės siekimas. Ir mes nesuvokiam, kad negalima lyginti beždžionės su žuvim arba žuvies su paukščiu ir duoti jiems tas pačias užduotis. Lygiai taip pat šeimoje nereiktų sulyginti vyro ir moters. Jie abu nuostabūs ir abu turi savo užduotis. Čia tik tokia vat pagrindinė idėja. Ir va, matot, labai geras pavyzdys, ką duoda dabartinė mūsų demokratinė visuomenė, kai yra kultivuojama idėja lygybė, ravenstvo, lygybė. Kiekvienam lygiai, reiškia, po dėžę. Ir kas yra, kai yra teisybė arba teisingumas. Tai vat vedinė visuomenė stovėjo ant teisingumo. Valdy duodavo žmonėm, kurie turėdavo prigimtinės vadovo savybės, pagal ten įvairius nustatydavo bruožus. Prekiau duodavo tiems, kurie buvo pagal prigimti prekeiviai ir taip toliau, kad tai darytų sėkmingai ir jaustų įkvėpimą tame. O ne dabar, valdo tie, kuriuos mes išrenkam. Nu, tie, kurie daugiau prisivogia. Tie, kurie daugiau turi remėjų, tarkim, ir daugiau reklamos pasidaro. Nu, nebūtinai, aišku, yra taip. Bet pati idėja, vat veduose giliai jį daistovi, kad pati demokratija iš principo nėra didžiulė vertybė. Nes ką padarė šiuolaikinė demokratija? Miniai, arba, atleiskit už šitą žodį, asilams, tai yra darbo liaudžiai, atidavė valdžią. Nes 90% dabar tie, kas sėdi valdžioje, yra pagal senovę juos vertintų šudromis. Reiškia, žemiausias psichinis luomas, žemiausia energetika, va čia va. Vertybių jokių, tik aš man mano, aš man mano.
Ir jeigu jiems duodam valdyti, nieko gero ir nebus, aišku. Todėl senoviai valdydavo elitas. Ir požymiai geriau. Netgi prie kai kurių autokratinių, kur jau ten diktatūra, netgi tada kartais būdavo geriau. Aš čia kalbu apie imperijas ten prieš 5000 metų, kai buvo šiek tiek kita situacija. Vedniuose traktatuose galima rasti aprašymus tų karalysčių, kas vykdavo. Ir, pavyzdžiui, tų laikų taisyklė. Bet kuris pilietis bet kada galėjo ateiti pas karalių. Pavadinkit jūs dabar taip, nuai tiesiai pas Grybauskaitę. Ir papasakot, ką jis galvoja apie kažkokią problemą visuomenėje. Eidavo, aišku, tik su reikalu, ne šiaip pasiguosti ar kažką. Vėlgi žmonės pagarbą turėjo vadovams visada didžiulę anksčiau, didžiulę. Karalių gerbdavo vos ne kaip dievą. Labai didžiulę pagarbą turėjo imperatoriui. Nu gerai, čia tik toks nukreipimas. Ir dabar labai įdomus dalykas, kurį radau daugelį literatūrų, netgi nevediniai. Kažkada aš transurfingu domėjausi ir panašiom visokiom technikom. Labai įdomus dėstis. Jeigu kažką labai sureikšmini, gauni atvirkščią rezultatą. Jei kažką labai įsikėlė į galvą. Reiškia, sureikšminimas, jis visata nemėgsta disbalansų. Jeigu tu ant kažkokio svarstyklių, kur turėtų būti polygiai padėt ant abiejų pusių, kažką pradedi labai spausti, visata nori išlyginti. Dažniausiai, kai gyvenime einam ne tuo keliu, pasipila nelaimės, lygos, bankrotai panašiai. Arba kai užminga man kažko, kaip Steve'as Jobs'as sakė studentam universiteto, paliekantiem universitetą, jis buvo pakviestas pasakyti kalbą, šiaip jis buvo Apple savininkas, Pixar įkūrėjas, genialus verslininkas totaliu. Nes netgi išmestas iš Apple sugebėjo įkurti iškart kitą kompaniją, Pixar, kuri tapo irgi number one pasaulyje į savo sritį, reiškia animacijos, filmų, kuri ten ir panašiai. Tai rodo iš karto, kad to iš prigimtis, apie ką aš kalbu, to netims, išmesk jį į gatvę ir palik be cento. Jis jau padarys tą patį, kitokią firmą, kitą pavadinimą, bet netimsi žmogaus jo geros karmos, neįmanoma. Jis tik pats gali ją sudeginti iš puikės, pavyzdžiui, kaip minėjau. Jeigu pasiekia aukštą puikybės lygį, tavo pradeda viskas degti. Nes puikybė galingiausia ugnis sudegina viską, totaliai, su laiku. Jeigu ilgai praktikuojama, dešimtmečiai sudegina visus tavo gerus pasiekimus. Ir va viena iš įdomių pavyzdžių esu išgirdęs paskaitose. Kad, pavyzdžiui, dažnai žmonės susigalvoja kažkokią idėją. Čia kaip pavyzdys, idėja gali būti bet kokia. Pavyzdžiui, aš darbe tikrai sutiksiu savo antrąją pusę. Sugalvoja tokią idėją ir kas tada gaunasi? Jis darbe ir ieško tos antros pusės, reiškia, nei normalaus darbo, nei antros pusės suma sumarum dažniausiai. Būna, yra išimtis visada, taip yra likimas, yra išimtis. Tai ką aš noriu pasakyti, kad lygiai taip pat nereikia sureikšminti suderinamumą. Atsiprašau. Jeigu mes labai stipriai sureikšminam suderinamumą, kas tada gaunasi? Kad ta suderinamumas silpsta. Taip yra. Jeigu mes galvom, oi kokie mes suderinami, arba oi kokie mes nesuderinami. Tiek tuo atveju suderinamumas, kiek jo ten bėra, ar yra, silpsta. Tai nėra gerai. Gerai, o kadangi yra, matau, jau muzikinė pertraukėlė, aš ilgai neužtemsiu. Čia tiesiog, matot, darnus kolektyvas. Spėkit, kas juos suderina. Kodėl jie koncertuoja su, matot, su šypsavim. Nesimato, ar žirkienas šypsosi, bet tarkim šypsosi. Kas juos suderina? Kaip jūs galvojat, kas juos jungia? Kodėl jie susiderina? Jiegi skirtingos prigimtis, šiaip jau. Va. Aukštesnis bendras tikslas. Kartu kažką sukurt gražaus, ir savo, ir kitiems reiškiasi. Bendra kūryba. Kūryba jau, kaip minėjau, yra penkto lygio santykiai. Bendra kūryba tai jau aukšta. Jeigu mes privartavimą ateina, va, Katinas pažiūrėkėna sako, grosi grupiai. Muzika gali gautis nedarni, nes jis gros bijodamas. Galvo, suvalgys mane paskui niekšas. Pagrosiu paskutinį maršą. Va, tai... Ne, čia ne jūsų katė, bet čia draugas jūs. Iš Amerikos, čia iš Amerikos draugas. Va, ir kaip matot, šitą kolektyvą, jeigu tarp jų tik nebūtų bendro aukštesnio tikslo, kuris įkvėpia visus, kažkas turi komandai suvienyti visus įkvėpti. Tada kas būtų? Vaikas niurkytų katiną, katinas dubasintų žiurkieną, reiškiasi, ir visi gyventų laimingai. Va, bet matot, jie kartais ir kuria kartu. Čia toks suderinamos. Čia dar kelios idėjos, kurias tik šiaip greit paminėsiu, kad žalingas įprotis yra projektuoti savo norus į kitą žmogų. Kažko norite iš gyvenimo ir tai permeta ant kito žmogaus. Tai dažnai vyksta porose. Tai taip mes, yra ar nėra to suderinamumo, mes jį mažinam. Dabar ką daryti, kai paaiškėja,
kažkokie nesuderinamumai kolektyve arba poroje. Stengtis jų nekibinti, stengtis jų specialiai nemaitinti, o juos kiek galima apeiti. Nu, čia pavyzdys pateikiamas labai paprastas. Jūs einat į darbą ir pakeliui į darbą pamatot, kad einant šaligatviu yra neuždengtas kanalizacijos, kaip čia pasakyti, liukas, šulinys. Va, kažkas pavogė ir metalo laužą pridavė tą dangtį, buvo jis sunkus, tarkim. Ir jūs ką turi daryti? Negi jūs dabar turit... Reiškia, panikuot, oi, ne viskas, metu darbą, nes pakeliui mano darbą yra skylė, reiškia, problema. Ne, sprendimas koks? Atsiminti, kad ten yra problema ir ją apeiti. Lygiai tas pats santykiuose. Jeigu žinot, kad jūsų žmogų nervuoja tas, tas, tas ir tas, nu tai kuo mažiau to darykit. Stenkitės daryti, kai jo nėra, arba nu, kuo mažiau tai afišuoti. Nu, kad kuo mažiau įtampos kitam sukelti, jeigu pas jį dar silpnos kažkokios vietos ir jis dar nesugeba pasikeis, nes pokyčiam reikia metų. Tai jūs tiesiog apeinat už šulinius ir viskas labai paprasta. Ego paradigma labai dalinga. Mes apie ją šiandien daug kalbėjom, tai yra aš, man, man. Atsiprašau. Geras. Wow. Reiškiasi. Progresija. Tai vadinama progresuojanti lyga. Ego paradigma. Kai stiprėja. Kai stiprėja jūsų įsitikinimas, kad aš esu teisus. Man priklauso rezultatai, nuo manęs priklauso rezultatai. Ir dar pats svarbiausias dalykas, kad tai yra kažkas mano. Kad antra pusė yra mano. Reiškiasi, kad nu jis mano, kaip čia paaiškinti paprastai. Mes dažniausiai apie partnerį galvojam, vat jis mano partneris. Dievas tik laikinai jums jį paskolino, laikinai. Dažniausiai vienam gyvenimui. Va, tai, nu, nedažniausiai būna poros, ten daug gyvenimų velkasi vieni paskui kitus. Tai nėra blogai, galbūt jie kartu tobulėja. Skirtingai suprantamas komfortas vidinis, apie tai kalbėjom. Vyrui gali būti komfortas į mišką išliekti savaitgalį, palapiniai pagulėti prie kažkokio uodais aplipusio upelio. Moteriai komfortas gali būti džekuzį kokiam pagulėti, kokiam spa centre, mieste, tarkim. Va, ir kažkas man reiškia, kai skirtingi komforto supratimai, tai irgi reikia priimti ir palaiminti, nes šitą sunku perdaryti. Moteris vyrų nepadarysit, galit priversti, jinai gali apsimėti net kurį laiką, o kaip man patinka su tavim žvejoti, nes, nu, jai patinka vaikinas ar nenori vyro nuliūdinti. Bet iš tikrųjų, jai nepatinka. Ir jeigu nepatinka, reiktų švelniai tai pasakyti. Taip, ir surasti jam kitų žvejybos draugų. Geriausia, kiek įmanoma, dvasingesnių. Taip, derinti nesuderinama. Va čia ir yra, kad vyras ir moteris, man labai patiko vieno vedinio psichologo paskaita, kai jis sako, dabar bus paskaita apie suderinamumą. Mes kalbėsim apie neįmanomą. Vyrai ir moteris nesuderinami. Visi taip, ta prasme. Kaip nesuderinami, taigi įsimylim ir panašiai. Nu, jis turėjo galvoje ilgų laikotarpį, kad... Iš principo, jeigu yra egoizmas, mes norim, kad vyras būtų, moteris vyras būtų kaip moteris. Nu, moteris nori, kad su laiku vyras taptų švelnus, ten toks, nu, toks, kokias moteriškas savybės, visokias gražiais perimtų. O vyras nori, kad moteris taptų kaip jis toks draugelis, jo žinai, toks viską toks. Reiškiasi, moteriška graži būtų seksuali, bet tokia, vat, atsirastų tokios savybės, kad nu, jį palaiko kitai, jo, važiuojam ten į lenktynės kartu. Pažiūrėsim ten, o matėjai, kaip šitas išsitaškė, jam tada faina iš tikrųjų, bet moteris praranda save, po kurio laiko susirgė. Tai va, derinti nesuderinimą, tai yra viso gyvenimo šeimos misija, derinti nesuderinama, nes iš principo 100% tai nesuderinama, bet kaip sakoma, jeigu sieksit aukščiausių tikslų, pasieksit maksimumą, jūs vis tiek kažkokį didelį laimės kiekį kartu gali turėti, jeigu sieksit aukštų tikslų, ta laimė pas jūs ateis. Va, toliau paminėti vertybės ir tikslai, jie turi būti kuo bendresni, nes tai yra svarbiausia vertybės ir tikslai, pasaulėžiūrė. Teritorija aš, va čia labai svarbu, kiekvienas turėtų turėti savo teritoriją. Reiškia, namie apskritai gyvenime kamputį, kur yra jo kamputis ir kuris gali pailsėti nuo kito. Reiškia, ar namie kažkokį kampelį, kuris ten tik moteriškas kampelis, ten jos siuvamoji mašina, ten dar kažkas dar, ir vyras ten nagų nekiša niekada. Lygiai taip pat jis dažniausiai turi savo kokį garažiuką ar kažką, ypač vyram to reikia, nes jie iš prigimties turi vieni pabūti oloj, kad nusiramintų. Moterį, kad nusiramintų, labiau reikia išsišnekėti, pabendrauti su artimom draugim, giminaitėm, papasakot problemą ir dažniau reikia ramiai pabūti apmastyti.
Santykis su tėvais pasirodo labai svarbus suderinamumui. Jeigu išmokstam mylėti ir gerbti tėvus, natūraliai didėja poros suderinamumas. Čia energetinis dėsnis, nieko nepakeisi. Kuo jūs labiau gerbsit ir mylėsit tėvus, tuo su laiku jūsų pora bus darnesnė. Ir reikia gerbti abu tėvus, o savo sutuoktinio tėvus stengtis pamilti labiau negu savo. Jeigu tai pavyksta, viso. O tai manoma, beje. Pamilti sutuoktinio tėvus labiau negu savo, tai geriausias polisas draudimas. Ir ta vat, gera amerikietiška tradicija, kurią norėjau jums pristatyti, Amerikoje plinta nauja mada – savaitė be televizoriaus. Šeima visa susitarė ir bat savaitė išjungia televizorių. Ir nieks neįjungia. Nu, matot, iš pradžių yra sunku daryti radikalius žingsnius ir nepatariama, nes protas gali maištą pakelti ir paskui rasti milijoną priežasčių po kelių dienų, kodėl reikia neišmesti televizorių. Bet čia laikinai, vat, mes kas kelios savaitės padarom tokią akciją – savaitė be televizoriaus. Pasirodo, žmonės kiek daug bendrų dalykų yra. Pasirodo, galima knygas skaityti. Ne ant kompo scrollint, o versti puslapius vieną. Ir labai patogu, beje, kur nori, kaip nori, pasimti, verti. Va, žmonės atranda, kad galima vien su kitu pasišnekėti. Amerikoje dabar tos šeimos, kur žiūri televizorių, vaikas su tėvais bendrauja per dieną vidutiniškai 4,5 minutės. Per dieną, visą parą. Va, televizorių žiūri vidutiniškai 4,5 valandos. Spėkit, kas jį auklėja. Kas užprogramuoja jos smegenis, tai va. Tai čia tiesiog gera mada, kurią norėjau paminėti, kad šiaip dėl įdomumo. Manau, tuoj ateis ir į Lietuvą, išgirsim apie ją. Nu, pas mus vėluoja visada keliais metais. Nu, kaip kas, ten drabužiai gal greičiau ateina. Va, nu ir čia visos paskaitos esmė, reiškia, sėdim mes ir mes matom pasaulį. Aišku, matom per save, piešiam save visada. Pieš save nieko tokio. Menas visą kitą. Bet idėja, kad per veidrodį mes matom kaip ir teisybę. Bet kur vyksta pokytis? Matot, veidrodis rodo tą patį, kokie esam. Jo, teisingai. Taip sakant, aplinka, vat, kaip mes gyvenam, atspindi, kokie mes esam. Jeigu visi mus myli, jeigu nieks ant mūsų nepyksta ir taip toliau, tai vadinasi... Viskas yra gerai mumise. Jeigu laiks nuo laiko kažkas mums trukdo, kažkas nepatinka, reiškia, yra charakterio savybės karminės, ant kurių kaip ant kabliukų kabina mum įvykius. Nes jei nėra ant ko pakabinti, mūsų negali pakabinti. Mūsų negali, kaip sakant, kaip senovės jogai sakydavo, nervai, stresas arba pyktis yra tavo asmeninis pasirinkimas. Jeigu tu pasirinksi, to niekada pas tave nebus. Bet pasirinkimas reiškia pakeitimas savęs. Tų kabliukų išsukimas iš sienos. Paėmė atsuktuvą ir išsuki tuos kabliukus. Iš sienos. Ir nebėra ranko pakabinti. Ateini, kabini, nukrenta, kabini, nukrenta. Visi ateina metą, jūsų mėšlą, o jums gerai. Nieko, pokyčių nėra vidui. Dažniausiai, nu, čia labai aukštas, aišku, lygis. Tai va, tai kaip jūs galvojat, kur vyksta pokytis? Kodėl matom teisingą vaizdą, bet piešėm pas save mintysę kitokį vaizdą? Tai kur čia tas lūžio taškas? Pasąmonė gal. Ja, iš tikrųjų, trumpai sakant, va, tas daiktas tarp dviejų ausų. Nes jeigu ne jis, visą kitką būtų kaip ir normaliai. Nes tarp gyvūnų praktiškai neegzistuoja stresas. Tiesi jie viską priima taip, kaip yra. Nes pas juos ten biški per mažai tų visokių sudėtingų dalykų, kurie užsimtų stresavimą ir panašiai. Aišku, jie vėlgi patiria kažkokio lygio stresą, tai yra kai, nu, pavyzdžiui, gulbės. Jos tuokiasi visam gyvenimui. Viena iš gulbės poros miršta, kita iš sielvarto dažniausiai jie greitų laikų ištinka infarktas. Arba jinai nusižudo ten, krisdama kažkur, ten dar kažką. Ir yra tokių po gyvūnų porų ne viena. Dėl to gulbės senovės vedinėje kultūroje įvardinimas kaip aukšto lygio gyvūnas. Ir su gulbėm ten išminčiai lyginami, nes gulbė turi tris savybės, kurių praktiškai neturi joks kitas gyvūnas. Jinai niekada negyvena, stengiasi negyventi, jeigu turi pasirinkimą tose vietose, kur yra triukšminga. Jinai myli ramybę. Jau yra gražu. Jinai niekada negyvena tose vietose, jeigu gali pasirinkti, kur purvina. Nu, pavyzdžiui, yra ežeras šalia toks biški užterštas, ten buteliai plaukėja, ir yra ežeras, kuris neužterštas. Kokia mantim vienodai, ta prasme, jos ir ten vaikus peria. Gulbės ne. Jos, jeigu turi pasirinkimą, jos paskraidys, pažiūrės, aha, čia švariausia, čia. Ir gulbė turi dar vieną unikalią savybę, tai ne tik švaros ir tylos mėgimas. Jinai sugeba, pavyzdžiui, jeigu įsipilsit pieno stiklinę į vandenį, jinai įkiš snapą į vandenį ir išgers pieną ir nelašelio vandens. Pas ją ten taip veikia tas aparatas, jinai taip daro, nu, separuoja, žinot, yra separavimo aparatai, ar ne? Tai jinai va sugeba tai su snapu daryti ir iš vandens išgerti visą pieną ir nelašelio vandens neišgerti, jeigu tu įpylėjai vandenį pieną. Ir
Todėl senovės išminčiai prilyginami gulbėm, nes jie lygiai taip pat yra aplinkui daug informacijos, daug žinių ir 90% yra nesąmonė. Jie sugeba pelus nuo grūdo skirti, jie sugeba išgerti pieną ir bendraudami jie daro tą patį. Ateina žmogus, iškart mato jo geras savybės ir jas koncentruojasi. Jie negalvoja kaip musės, reiškia, jie ima pieną iš to žmogaus, ima kas geriausia. Ką tas žmogus turi geriausia, mato. Nu gerai, jis degradavęs, jis toks, bet jis turi vat, bent tris geras savybės. Ir jie koncentruojasi į tas savybės. Reiškia, geria pieną. Yra teigiamai nusiteikę to žmogaus atžvilgių, natūraliai tas žmogus tai jaučia. Ir jų pamokymus gali žymiai giliau priimti, negu žmogaus, pas kurį atėjai. Ir jis mintysia galvo, kas čia per pas mane atėjo į konsultaciją, reiškia, fruktas. Va, tai kad tu ir su šypsena ir meilė, tai bandysi tam žmogui kažką pasakyti. Bet jeigu ten pasąmonėj bus, kas čia per fruktas, įžymiai mažiau primstos informacijos. Lygiai tas pats su lektoriais galioja. Vediniai visuomeniai visada prieš paskaitą būdavo darbių pratimai, kad išsiugdyti lektorių pagarbą. Nes nesvarbu, jis ten su viena koja, su dviem kojom, reiškia, sergantis, nesergantis, senas, jaunas, nes jis vis tiek kažkokių gerų dalykų pasakys. Net jeigu jis pasakys 99%, kaip amerikiečiai sako, bullshit. Nu, nenaudingų dalykų, nesąmonės. Bet jeigu 1% pasakys gerą dalyką, porą gerų sakinių, ir jūs sugebėsit kaip ta gulbė, tu sakinius pasiimti, parsinešti, ir tada juos įgyvendinti, jūsų gyvenimas gali pasikeisti kardinaliai. Tai va, tai ir vadinama ta tokia savybė. Dėl to sakydavo, kad parama hamsam vadindavo. Hamsa yra gulbė, o param tai čia kaip aukščiausiai. Išminčius vadindavo aukščiausiam gulbėm, nes jie ne tik sugeba pieną iš vandens, nu reiškia, mėgsta švarą, tylą, visi išminčiai mėgsta švarą ir tylą. Jie taip pat mėgsta kuklumą, paprastumą, reiškia, jiem nereikia gamtoj gražioje vietoje pasistatyti pilį. Jie ten lizdelivo, kaip gulbės iš šakų susiręs, jiems svarbu gražioje tylė aplinka, viskas normaliai. Nors jeigu reikia dėl žmonių, jie gali, vat, kaip tas keliaujantis mokytojas, kur biškį pasakiau, gyventi bet kokiom sąlygom, miestuose, pastoviai lėktuvuose, ten skraidyti aplink pasaulį, nors jam tai, nu, ta prasme, tai nėra jo pomėgis, jis mėgsta ramiai gamtoj sėdėti, bet jis tai daro dėl žmonių, nes jaučia, kad jiem to reikia. Tai čia aukštesnė jau savybė, kai tu sugebė aukotis dėl kitų, tai jau skaitosi aukštą, nu, sąmonė, pakankamai aukštą lygį. Va, kačiukas piešė tigrą, vadinasi. O, reikia jums padėkoti. Ačiū. Dabar bus muzikinė pertraukėlė, kad jūs atsipalaiduotumėt. Nu, mačiau, ten buvo atlikęs muzikantas, jau įlindo į kažkokį kambariuką. Nes tengiamės vietiniai kultūrai, beveik joks susitikimas nepraidavo be muzikos. Tai mes bent kažkokią, bent vieną kitą dainelę stengiamės gyvai per susitikimus padainuo, pasiklausyti, kad būtų gyva muzika, ne tik va per įrašą. Reiškiasi, bet kad ir būtų gyvos muzikos. Paskui dar kas norės, kas neskubės namo, kas turi klausimų, galės man juos pateikti. Dar galėsim trumpai aptarti, kas turit laiko. Va, tai Richardai, cena tavo? O kol dar darom, mes mamą dainą padainuosim apie mamą, ne? Kaip norėčiau šiandien sutikti rytą pas mamą, kai stovi tyliai už durų, ir tiesiog papasakos slaptingai. Kaip norėčiau aš vėl sutikti rytą pas mamą, kai tyliai kalba už durų mama, lyg sektų pasaką slaptingą. O kaip norėčiau aš vėl sutikti rytą pas mama, kai tyliai kalba už durų mama, lyg sektų pasaką slaptingą. Juk kiekvienas mūsų žino tą prangų žodį mamą ir prisimena, kaip jį tarė ten prie vaikystės durų. Iš tikrųjų buvo gera parėjus sėstis prie stalo. Bye.
dabar norėtum, kad vėliai sugrįžtų vaikystė. Jisai, o kaip norėčiau aš vėl sutikti rytą pas mamą, kai kyriai kalba už durų mama. Ir sekti pasakas slaptinga, o kaip norėčiau aš vėl sutikti rytą pas mamą, kai tyliai kalba už durų mama. Lyg sektų pasakas slaptinga. Užsimerki ir visa grįžta, vėl trumpam užvaldo sieną, vėl trumpam pripildo širdį vaikystės garsai ir spalvo. Štai meni savo tylų veksmą, štai pievos kurkių žaidėjai, ir atrodo, kad laikas sustoja. O dabar ar norėtum, kad vėliai sugrįžtų vaikystė? Visai, o kaip norėčiau aš vėl sutikti rytą pas mamą, kai tyliai kalba už durų mama. Lyg sektų pasaka slaptinga, o kaip norėčiau aš vėl sutikti rytą pas tėtį. Ir tėtis svarbus labai. Kai tėtis stovi prie durų ramus ir seka pasakas mamai. Nu, taip perfrazavom truputį, kur jis buvo praeitą vakarą ir kiek ten rideku jam užkyvo ir kaip ilgai jas iki 5 ryto traukė. Tėtis mėgsta pasakas sekti, ypač mamai. Ir taigi Darius mums irgi čia gražių pasakų pasaka. Bet tos pasakos labai panašios į tiesą. Ir aš norėčiau padainuoti, kad mes padainuotume mūsų tikrai mamytei. Nes sako, kiekvienas žmogus turi 7 motinas ir mūsų bene svarbiausia mama yra mūsų miela Lina. Taigi padainuokim mūsų brangiai mamai. O kaip norėčiau aš vėl sutikti rytą pas Lina, kai tyriai stovi prie durų Lina ir seka pasaką slaptinga. O kaip norėčiau aš vėl sutikti rytą pas mamą, kai tyliai stovi prie durų mama ir seka pasaka slaptinga. Juk kiekvienas mūsų žino tą brangų žodį mama ir prisimena, kaip jį tarė ten prie vaikystės durų. Krūjų juk buvo gera čia Arvedos akademijoje valgyti tokius skanius pietus ir klausyti paskaitų tiesiog, nu, kažkokių nežemiškų. Ar norėtų vardėliai vėliai sugrįžtų vaikystę? O kaip norėčiau aš vėl sutikti rytą pas man, kalba už durų mama, lyg sektų pasaka slaptinga. O kaip norėčiau aš vėl sutikti rytą pas mama, kai tyliai kalba už durų mama, lyg sektų pasaka slaptinga. Kaip norėčiau vėl sutikti rytą pas mamą, kai tyliai kalba už
su mama lyg sektų pasaką slaptingą. O kaip norėčiau aš vėl sutikti rytą pas mamą, kai tyliai kalbam šturų mama lyg sektų pasaką slaptingą. Mama, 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 mama. Na va, čia tikrai visoms merginoms ir visoms mamoms, esamoms ir būsimoms ir mūsų mielai tikrai Linai, nes jin kaip mama visus globoja, visus suteikia, visiems prieglobstį. Taigi visus ir kviečiu sutikti rytą. Iš tikrųjų, tos tiesos, kurios kalba Darius, galbūt tikrai žinomos buvo prieš daug 5000 metų ir jos dabar atrandamos vėl iš naujo ir jos stato šį pasaulį vėl ant teisingo pamato, nes be tų žinių, man atrodo, mes mūsų visuomenė gali labai toli tikrai nueiti, negrįžtame. Taigi paplokim dar kartą Dariui, kai jis tikrai duoda tos galvos žinias ir labai esam dėkingi jam. Na kągi, mes padainuosim rusišką tą variantą. Если называется «Я желаю счастья вам». В мире, где кружится снег шальной, где моря грозят крутой волной, где подолгу добрую ждем порой мы верь. Что было легче трудный час, нужно каждому из нас, нужно верить каждому в том, что счастье есть. Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом, как солнце по утрам. Пусть оно заходит дом. Мы желаем счастья вам, счастье, но нужно быть таким, когда ты счастлив сам, счастьем поделись с другим. О, литовская текста. Parašė Birutė, mūsų labai šaunį tokią atvykėją šiandien, jis gal ir sulauksim, gal ir ne, bet šiam pasaulį kur sniegai pūga, kur atplaukia vėtra banga, ten kur laukia kol ateis ta gera žinia. Kai užklumpa valanda sunki, kai visai jau viltį prarandi, reik tikėti nenustok, kad laimės dar yra. Laimės linkim jums visiems, laimės tartum saulė šviesios, mažiems ir dideliems. Nešviečia kiekvienos namos. Laimės linkim jums visiems, laimės kuo daugiau didelės. Kas laimės daug turės, duoti ją kitiem galės. Ten, kur smarkus vėjai nuolatos, kur aušra išaušta po dienos, kur ilgam keli dažnai sapnuojame mūsų. Nesvarbu pūga,
lietus ar lietus, reikia, kad mielas žvilgsnis ir brangus, visat geras žvilgsnis kažkieno įdėtų mūs. Laimės linkim jūs visiems, laimės tartum saulė šviesu, mažiems ir dideliems, šviečia kiekvienos mamos. Laimės linkim jūs visiems, laimės kuo daugiau dideliai, kas laimės daug turės, duoti ją kitiems galės. Laimės linkim jūs visiems, laimės tartum saulė šviesios, mažiems ir dideliems, šviečia kiekvienos mamos. Laimės linkim jūs visiems, laimės kuo daugiau didelės, kas laimės daug turės, duoti ją kitiems galės. Kadangi dar jis sunku, šiandien buvo dirbti, bet jis vyriškai atlaikė. Ačiū tikrai labai labai, padėkokim jam. O kadangi jam labai sunku užbaigti. Nu, tai ir sunku užbaigti. Nes jis neturi laikrodžio, tai aš tą padarysiu. Ai, nu jo, užtenkam biškai. Bet čia visada dar. Ačiū labai. Noriu dar jūs būti pakviesti, ateikite būtinai į Satiną Raimę paskaitas. Atvažiuoju, kas kas žinote Satiną Raimę? Tai yra labai labai įstabus žmogus ir dar jūs gali patvirtinti. Tai... Aš buvau pasijungęs. Tokių panditų, jis vadinamas panditų, pasaulyje likę tik keli. Tai yra ta proga pamatyti gyvą vedinę kultūrą dar gyvam vaidmenį. Nu, ta prasme, kas yra tikras senovės mokslininkas? Jis yra panditas, reiškia senovės tikras vedinis mokslininkas. 16 knygų autorius? Neiškraipytas. Visiškai neiškraipytas, originalus vedinis. Visiškai. Totaliai rekomenduoju, nes aš tai ir pats stengsiu, kiek įmanoma būti, padėti. Jis taip pabūrus šalia tokio dvasinio mokytojo, patirsite išsilaisvinimą savyje, nes tai mokytojas labai dažnai sakoma, kad sielos lygis gali pasikelti, vien tik pabūrus šalia jo. Ir pabūrus šalia to žmogaus aplinkoje, jūs pajausit kilimą ir atrodo, ar tai sparnai priaugo, ar tai dar kažkas. Tiesiog būnant jo aplinkoje, žinios jau jisai perduota jas, netgi tom nematomom kitom vibracijom. Pagrindinė. Aš nenorėjau paprašiau pasakyti, nežinau, ar esu noris mokslininkas, kadangi gana jaunas, tai yra mano amžiaus, reiškia labai jaunas, nes jie nečiai su juo. Ir šiaip norėjau dar pridėti prie to gražių žodžių, kad jisai yra toks kaip mes, tai yra turi inžinierinį įsilavinimą aukštą jį. Amerikos. Ne, Indijoje jisai baigė, paskui davė biškį karjerą, buvo Amerikoje. Ai, tada jisai. Ir Amerikoje būtent ir pamatė, kad šitiem žmonėm, kurie tokia skuba visą laiką bėga, nes jie daug dirba ir įsitempia ir taip toliau, kaip reikalingos būtų šitos žinios. Jisai nusprendė paukoti visas karjeras, sugrįžti atgal namo į Indiją, pasiaukojo savo mokytojų dvasiniam, kuriam reikėjo pagalbos, randavė negyvena ir jam reikėjo tiesiog kiekvienos pagalbos. Na va, ir jisai užsidarė savo kambarėlyje ir nusprendė vedinius loginus, kiek tai įmanoma prisidėti prie to, kad jie būtų išsaugoti visam pasauliui. Na va, ir jo komanda renka tiesiog kaimuose, visur, kur tik įmanoma, visokiose bibliotekose, kartais užkampiuose atrandami didžiausi vediniai traktatai, vertingiausi. Ten už renka literatūrą, atveža ją maišais tokio dydžio nuo žemės, visokie purvini, sulankstyti, kartais gabaliukas knygos, ten lygtai surišto kažkokios, kartais atskiri lapai.
Ir jisai studijuoja visą tai, identifikuoja, paskui išvalo, paskui laiko savo saugyklėje, turi unikalią biblioteką. Tenai yra, vat, aš paskui galėčiau parodysiu su to kalba viskas, mes turim vieną 500 metų senumo atsivežę į vieną tam traktatą. Nu va, ir po to viską jau tam tikrą laiką, kai jau išlaiko, įrišo netgi, ir sistemina, yra sąrašas didžiulis. Koks tai kūrinys, iš kokio tai kūrinio, kokia tai dalis. Ir jis tai po truputį verčia į anglų kalbą. Tai čia tokia tik tai jo galbūt pagrindinė, nežinau, dalis. Jis turi sanskrito mokyklą. Jisai turi sanskrito tokią muzikos mokyklą. Ką reiškia sanskrito, ne sanskrito, o vedinė muzikos mokykla. Moko unikaliais instrumentais groti vaikus ir saugusius. Ir dabar jam suteikia, šiaip pas jos yra didelis pastatas, jeigu kas bus atvindui, važiuosite į vieną iš šiančiausių vietų, Vyrindavina, galima ten apsistoti. Tas pastatas yra kaip viešbutis, svečių namai. Ten yra dvi europietės, kurios šeimininkauja, tai taip, kad ten mums priimtina ale. Ir yra šalia dar vienas pastatas ašramas, kur ten jau daug kuklesnės sąlygos, ten yra tik lova ir kažkas. Ir jis pats, turėdamas tokias tikrai neblogas sąlygas palyginus, jis turi tik tai mažą kambariuką tokį, nežinau, kiek tokio dydžio, kaip kad tik tu lova. Ir jisai, ką sakydavo ir staliuką, dabar kai apsižiūrėjau, kad nėra ten jokio staliuko, bet jisai tiesiog lova ir yra šitas toksai trikantukas, kur knygą gali pasidėti ir jisai ten skaito. Va, nors jisai yra labai šiuolaikiškas žmogus tau pačiu ir informacinėse sistemose labai, kaip ir visi indai, turbūt labai. Na, o ką jo darbus visokiausius, tai aš nesiruošiu vardinti ir jo kontaktus, jo darbiavimas įvairiausios universitetais. Įdomiausia tai, kad jisai turi Europoje, Vokietijoje savo biurą ir iš čia važinėja visą šalis vasarą. Ir įdomiausia tai, kad Amerikoje jisai nutraukė, pernai metais nutraukė visus sutartus dėstymus studentams. Ir tiesiog dėl vienos labai paprastos priežasties. Jisai sako, kad yra per mažai laiko mano gyvenime, kiek aš čia gyvensiu, kad skaityti paskaitas iš reikalo tiem, kuriems liepia ateiti į paskaitas. Aš tiesiog norėčiau, jeigu tu, kaip jisai sako, jeigu tu skaitysi populistiškai, pas tavęs klausysis 400 žmonių, jeigu autentiškai, galbūt 4 žmonės, tačiau man tie 4, man yra svarbiau, todėl kad jie dirbantys yra, jie dirba su savim, jie turi savo kažkokius tikslus. Tai va, jisai nutraukė su universitetais, na, o mes pradedam tik su universitetais, bet jisai skaitė, jisai turi unikalią, vat mes kaip tik paskui paeksponuosime jam atvažiavus, mes turim čia irgi 100 paveikslų, kur yra visi moksliniai atradimai veduose ir palyginimas, pavyzdžiui, Pitagoro teorema, kada jinai buvo, kaip jinai ir prieš kiek šimtų arba tūkstančių metų jinai buvo užfiksuota pirmą kartą veduose ir kaip jinai dabar skamba. Tokie palyginimai, jis kaip tik jisai šitą temą skaitų paskaitas ir skaitė Kauno medicinos universitete apie mediciną, pavyzdžiui, ir medicinos istoriją. Ai, galėčiau labai daug pasakoti, bet man maloniau papasakoti, kokius rašius darbus jie dirba. Jie tiesiog vieną kartą jisai sušaukė savo komandą, jau komanda tai dvi moterys, viena europietė, viena Austrija, Kanada ir viena Belgija, daro mokslinius darbus pasi, kita ūkių rūpinasi, viešbučių. Ir sako, mes labai gerai gyvenam, mes tiesiog per daug gerai gyvenam, mes turim kažką tai daryti. Ir jie nusprendė, sakai, projektą vesti, tai yra, jie maitina ir moko anglų kalbos visus vaikučius, kurie tik tai tenai ateina. Visus gatvės, kvartalo, miestelio, kas tik ateina pas jūs. Įsivaizduokite, ką reiškia tam indusukui, kurios labai kukliai gyvena, kas buvote Indijoje, žinote, ką jam, kokią perspektyvę atsiriša, jeigu jisai išmoksta anglų kalbą. Tai va, tai, na ir paskui visus pamaitina ir daug visokių gražių projektų. Ir pernai, tiksliau šiemet, pernai tiesa, jam Indijos prezidentas įteikė apdovanojimą, čia mes visi matome, ne lentoje yra tas apdovanojimo teikimas, už vedinės kultūros skleidimą pasaulyje. Ir Benariso, tai yra dabar Varanasis vadinasi universitetas, tai yra antras pasaulyje pagal savo dydį ir apimtį universitetas. Suteikė jo institutui, iki šiol vadinasi vedų. Studijų institutas suteikė fakulteto irgi statusą, tai dabar čia yra universiteto fakultetas. Na, va, tai toks yra žmogus ir nuostabus jis yra žmogus, labai gražus, labai geras, labai gera pabūti šalia, labai gera žiūrėti į jo akis. Galinė, aš dabar truputėlį angliškai mokausi, anksčiau tik tai
Nu, vokiečių buvo kalba, tai ten aš negaliu susikalbėti su jais, bet iš to žmogom tikrai nereikia kalbėtis. Tiesiog aš nuvažiuoju, tai ką norėčiau ir paklausti ir taip toliau, bet pasišypsom vienas kitam. Ir viskas aišku, ne tu metu, bet tu žinai viską. Taip kad čia Jūratė tikrai teisingai sakė, tu metu tu gal ir nieko nejauti, bet paskui tai yra tikrai patingas žmogus, kurio darbai nesiskiria nuo žodžių. Ir jis sutiko tokią temą, kur paprastai net indai jos nebenori liesti, apie karmą reinkarnaciją, likimas karmą reinkarnaciją. Nes tai yra labai labai sudėtinga tema, čia labai labai slidi tema. Mes net neleidžiam akademinės tokios paskaitos, kurią šiandien skaitom iš jogos pusės, tai mes neleidžiam spekuliuoti šitą temą, tiesiog nenorim, kadangi aš nemanau, kad Lietuvoje yra galinčių kalbėti, kuo tu buvai ir kuo tu būsi, tačiau vat, iš tokių žmonių pasiklausyti, tai mes turėsim tokią progą, tai labai labai kviesčiau, tikrai apsilankykite. Visą tą tvarkaraštį jūs žinote. Ateikite, tikrai, išnaudokime šitas galimybės, mes nežinom, kiek tokie žmonės pas mus važiuos. Vieną trečią dieną jis pasakys, kad jis daugiau nebevažiuos. Taip pat yra į Aurelijos piešinių paskaitas, irgi ateikite. Vieną trečią dieną jis pasakys, kad aš jau nebeskaitysiu akademinių paskaitas. Taip kad aš tikrai nuoširdžiai jums patariu pasiklausyti, jo, ir ateikite seminaro. Dabar dar kartą ačiū mūsų muzikantam ir mūsų dalyviui. Na ir ką, tada gal dar nesekantį kartą, gal ir sekantį kartą, tada susitiksime pas mane pievos, ar jeigu bus per mažas svetainė ir pratesime kitos dainos. Darius padainuos, tai yra Richardas padainuos, tada apie Darių ir važiuosim visi į Darių. Man jau prieš savaitę rašė, jo, sako, o šią vasarą darysi festivalį pievai. Sakau, nežinau, ne visiems grynos oras tinka. Nes būna užeina lietus, o ką tada daryti? Ačiū labai, o ateityje kitą kartą, tai kokia bus tema, dabar nesinamu. O, aš galiu pažiūrėti. Ajurvedos akademija LT visada yra ten naujienos, kokios kas vyks ir netgi va viso šito spūrų. Tai jau ruoškitės kalbėti jūs. Gerai? Ruoškitės kalbėti. Ta tema. Vesti paskaitą. Ne vesti, bet ruoškitės čia šiandien labai jau. Kas ten dar? Nu, jau atidėjai. Va ši čia. Bus apačiu ir visas sąrašas, visų numatomų. Tai va, dabar buvo sudėrimo mūnas. Drąsinė sąjunga šeimoje, wow. Rimta tema paskelbėma, vyrai. Čia sudėrinamumas to aukščiausių lygių. Tarnybinį romaną galbūt mes apkeisim. Visi nekeisime. O dvasinė sąjunga... Tai čia paprastos tokios tinkamos klubai. Kas ten jau atėjo taip? Nenakyti gėlčiai. Tai va, tai ačiū jums labai, kad pabūkote. Atsiprašau. Šeštadienį. Neleidome dar jų. Nes daug turės duoti jos kitiems galės. Kažkieno šokoladukos. Čia mano.